Tai labo diena visiems. Džiugu, kad dar ir geras oras, ir paskaitų trukmė neišgąsdina auditorijos ir dar susirinkate paklausyti įvairių tekstų literatūrinės analizės ir tų patarimų, kuriuos aš bandau jums pateikti. Tai šiandien jau ketvirtoji mūsų paskaita, ketvirtasis maratono etapas. Beveik įpusėjome tą maratoną ir mes dabar kalbėsime daugiausia apie dramos kūrinius, apie konflikto raiškos būdus dramos kūriniuose ir mes turėsime du užsienio autorius, tai Šekspyrą, Gėtę ir Vincą Krėvę. Taip, tai kaip ir įprasta, kiekvienos paskaitos pradžioje aš tiesiog primenu, kur galima rasti daugiau patarimų apie tai, kaip rašyti patį rašinį, tokius bendresnių patarimų, tai šią nuorodą paspaudę jūs pateksite į paskaitą, kuri taip pat buvo skaityta bendradarbiaujant su KTU ir kurioje yra tiesiog duodami dalykiniai patarimai apie paties rašinio rašymą. O tada bus galima panaudoti rašant rašinį ir tą medžiagą, kuri šiandien bus pristatoma apie šiuos tris autorius, kuriuos aš jau įvardinu. Taip pat kitas ciklo paskaitas jūs galite rasti paspaudę šiose nuorodos arba tiesiog per į Google įvedę paskaitų ciklo pavadinimą. Tai yra ir KTU socialinio humanitarinių ir menų mokslų fakulteto puslapyje, taip pat Lietuvių kalbos ir literatūros mokytojų sąjungos puslapyje, kur yra skirelis projektas. Taip pat kviečiu prisijungti ir YouTube platformoje yra Lietuvių kalbos ir literatūros mokytojų sąjungos toks puslapis, kuriame yra talpinami įvairūs vaizdo įrašai. Tai dabar yra tokios psichologinės motivacijos 12 filmukų, kurie jeigu iš tiesų jaučiate stresą, sunku mokytis ar nenorime mokytis, motivacijos trūksta ar dėl baimės ar dėl kitų priežasčių, tai tikrai kviečiu peržiūrėti mokytojos Adelės Žymytės paruoštas paskaitas ir jie jums tikrai gali padėti šiek tiek mobilizuoti savo vidinius resursus. Paspaudę tame puslapyje grojarašius rasite būtent šitą paskaitų ciklą, kuris yra surinktas iš KTU puslapio. Ir aišku, kviečiu tą puslapį prenumeruoti, kad jums ateitų pranešimai susiprenumeruoti ir paspausti visus pranešimus, kad ateitų pranešimai, kada atsiranda koks nors naujas videoklipas. Tai prieš egzaminą Lietuvių kalbos ir literatūros mokytojų sąjunga stengiasi apimti visas jums reikiamas rytis, įskaitant ir dalykinę pagalbą ir tokias psichologinius, pedagoginius patarimus. Taip, tai čia tokia trumpa reklama, galima taip sakyti, ir naudingi patarimai galima, kuriuos galima tikrai panaudoti, ruošintis tam egzaminam, nes na, laikas mažėja ar ne, ir tos baimės auga, bet čia viskas yra natūralus gyvenimo slenkstis, kurį jūs turite peržengti, tiesiog gal jums padės ir mūsų mokytojų sąjungos paruošti patarimai. Dabar kaip mes šiandien organizuosim savo paskaitą apie tuos konflikto raiškos būdus, tai vėl pirmiausia tai bus keletas teorinių prielaidų arba tokių teorinė dalis, kaip visada. Teorinė dalis tai bus susijusi su dramos teorija, kas yra drama, kokia jos sandara, kas yra tragedija. Tiesiog prisiminsime, gal sakyčiau, kai kuriuos ir elementarius dalykus ir kai kuriuos dalykus pagilinsime. Ir po to jau keliausim prie konkrečių minėtų kūrinių analizės. Tai pradėsime, aišku, nuo Šekspyro, paskui prie Gėtės ir galiausiai pasieksime mes ir Krėvę. Ir dabar kas yra ta drama ir dramos kūrinys? Tai mes turim tris literatūros rūšius. Ne, turbūt prisimenate, nuo 5 ar 6 klasės jau mes pradedam tą pažinti, tai yra epika, lyrika ir drama, jie po to yra skirstomi į žanrus. Drama toksai, sakyčiau, tarpinis variantas tarp epikos ir,
ir lyrikos, ir kodėl tarpinis variantas, dėl to, kad jis, kaip ir pasakoja istoriją, turi siužetą, kas yra būdinga epikos kūriniams, tai yra pasakojimo menui, bet kartu ir vaizduoja psichologinius išgyvenimus, emocinės būsenas, ir ta kalba neretai primena, ypač monologai, primena poezijos kūrinius, tai yra tikslas ne tai, kad objektyviai pavaizduoti tą tikrovę, kaip pasakotojas labai dažnai daro epikos tekstuose, arba tiesiog kurti tikrovės aprašomą į tokį vaizdą, sekti istoriją, pasakoti istoriją, bet iš to atskleisti tuos vidinius išgyvenimus. Ir kur atsiskleidžia, kaip atsiskleidžia dabar, ne, visas tas siužetas, ir mes suprantam, kad dramoje nėra pasakotojo, jisai neorganizuoja viso to siužetinės linijos, jisai netlieka pasakojamosios funkcijos, nėra pasakotojo, todėl mums kyla klausimas, o kaip čia dabar organizacija vyksta, vis tiek tas kalbinis veiksmas kažkaip tai turi būti organizuotas. Tai jis organizuojamas yra būtent herojaus veiksmais, poelgiais ir aišku žodžiais. Tai kitaip sakant, nėra pasakotojo, kuris organizuotų siužetą, bet herojaus veiksmai ir žodžiai kuria dramos kūrinių būtent siužetą ir tuos mes ir turėtume orientuotis. Kam dabar šita teorija yra reikalinga, aišku, pirmiausia, jeigu, tarkim, būtų literatūrinis rašinys, kuriame jūs galėtumėte remtis dramos kūriniais, tai tuomet jūs galite šitos dalykus panaudoti. Taip. Toliau, formalią dramos kūrinių struktūrą turbūt visi žinote ir aš ir labai daug neapsistosiu prie to, tai yra veikėjų sąrašas, kūrinys sudaromas iš veiksmais ir remarkos, turi tas dažniausias kliaustosi pasviruoju brūkšnio patikimi autoriaus intarpai, tai tik tiek jis ir kišasi į tą veiksmą, galiausia paskui dialogai, monologai, kuriais ir atsiskleidžia visas tas veiksmas ir siužetas. Tai čia tiesiog mes matome vieną iš tų ekrano nuotraukų, kaip atrodo Viljamo Šekspyro Hamletas, mes matom veikėjų sąrašą, mes matom, kad yra parodyta, kuris veiksmas, kuris scena ir kad kalba tam tikrai veikėjai. Tai čia tiesiog formaliai, kad prisimintume tokius dalykus. Dabar kiti dalykai, tie terminija, kurie jums, kaip ir minėjau, gali padėti jums prisiminti ar ne dramos teoriją ir rašant literatūrinį rašinį ją pasiremti. Tai kitaip sakant, mes galim matyti tada, vertintojas matytų, kad jūs gana gerai gaudotės literatūriniuose terminuose, literatūros rūšyse, žanruose ir atitinkamai tas pažymys balas bus aukštesnis. Tai aš sąmoningai į teorinę dalį sudėjau tai, kas tiktų labiau literatūriniam rašiniui, nes paskui pavyzdžiai, kurie bus pastraipų pavyzdžiai, bus tik tai samprotavimo. Tai čia vat, būtent bus, aišku, prie kiekvieno kūrinio pateikiama tam tikrų raiškos detalių, kaip ten konkrečia tema galima panaudoti tas to kūrinio raiškos detales, ar tai ten dialogų struktūra, ar ten, tarkim, krėvės atveju tos pavadinimų simbolinės prasmes ir panašiai, bet čia tokie bendrestiniai bruožai, kurie gali būti pritaikyti ir kitiems dramos kūriniams, nes jeigu jūs, tarkim, ten remsitės kokio nors kitų kūrinio, ne iš tų 36 antrų autorių, tai kad jums būtų lengviau tas sąvokas susirankėti ir nežinoti, kas dramos kūriniuose vyksta, aš taip ir pabandysiu jas dabar ar kas 5 minutes maždaug pristatyti. Tai protagonistas, mes turim bendrą šiaip literatūrologinę sąvoką, mes tikrai drąsiai galim vadinti prozos personažą irgi protagonistu, tik nesipainiokit, lyrikoje jau nebėra protagonisto. Lyrikoje nėra herojaus, nėra veikėjo, nėra protagonisto, lyrikoje yra lyrinis aš, eilėraščio žmogus, eilėraščio tas kalbantysis, bet universaliausia sąvokas yra lyrinis aš, eilėraščio žmogus, dažniausiai vartojamos, už jums tikrai užtektų, kad pakaitaliotumėte, nesikartotumėte tų pačių sąvokų. Tai lyrikoje lyrinis subjektas eilėraščio žmogus. Veikėjas, herojus, protagonistas yra ir dramoje, ir epikoje, tai yra romanuose, apsakymuose, apysakose, kurias mes skaitom, viskas šitos sąvokos tinka. Dramoje tai yra pagrindinis veikėjas, kuris siekia savo tikslo ir epikoje,
gal tik epikoje nebūtinai turi siekti kažkokio tai savo tikslo. Dabar mes iš karto galim perbėgti programinius kūrinius, kuriuos mes skaitėm ten tos dramas, ne, ten nuo penktos klasės kažką turbūt iš Aldonos Liubytės esat skaitę, po to yra Romeo ir Džiuljeta, gal aštuntoj klasėje, dešimtoj klasėje skaitom Meilė, džiazas ir velnias Juozo Grušo tekstus. Tai, na, mes galim iš karto skaityti, kurie ten protagonistai, tai būtų Romeo ir Džiuljeta, ar ne, paskui tenai Beatričė būtų Meilė, velnias ir džiazas, tie gerieji personažai, arba dar Sofoklio Antigonė, aišku, pamiršau tragediją, kuriant pati Antigonė yra protagonistė, tai yra jie siekia tikslo, tas tikslas yra kilnus. Tai iš tragedija ir susikuria ten suklesti klasikinio laikotarpio graikų, kai iš tiesų tas suklesti ir tradicinės graikiškasis meno principas, kad literatūros kūrinys turi teikti gėrio, grožio pradus ir turi būtent stiprinti žmonių moralę, galima taip sakyti. Tai dėl to dažniausiai protagonistai ir siekia, ypač klasikinėse tradicinėse dramose, protagonistai ir siekia kilnaus tikslo. Tiesa, iš to, ką mes šiandien kalbėsime, tų kilnių tikslų iš tiesų nelabai ten ir bus, arba tokio tradicinio protagonisto, kokią mes turim Antigonę, arba Beatričę, kuri išlaiko savo tyrumą iki pat pabaigos, nelabai mes ir matysime, nes Hamletas praktiškai supanašėja su Klaudijum pabaigoje, Faustas apskritai ulevojo, galima sakyti, viso kūrinio metu, ir ten labai įdomiai gėtė jį išteisina, mes irgi aptarsime ir darysim tam tikras nuorodas su to, ką mes kalbėjom praėjusį kartą, tai yra apie krikščionybę ženklus, kiek iš tiesų atitinka tą tradicinę arba krikščioniškąją moralinę laikyseną gėtės Faustas. Ten bus tokia įdomios, man atrodo, aliuzijos. Tai nors tie veikėjai ir nėra tokie tobuli, kurie siekia tik tai kilnių tikslų, bet vis tiek yra pagrindiniai veikiai, pagrindinis dėmesys skiriamas jiems, todėl jie vadiname protagonistais. Antagonistiškos jėgos tai yra veikėjas ir sudėtinga situacija, antagonistas arba antagonistinė jėga tai yra priešiškas protagonistui, protagonisto priešas, ar ne, kuris kelia įvairius konfliktus ir sudaro kolizijas, tai yra interesų susidūrimus. Tai šitoje situacijoje, jeigu mes prisiminsime vėl Sofoklio Antigonę 10 klasėje, skaityta, tai aišku, ten būtų Kreontas, didysis antagonistas. Nors irgi ten yra įdomių versijų, man yra tekę skaityti porą interpretacijų, kad iš tiesų netgi Kreontas yra tas protagonistas, tik tai netradicinis protagonistas, dėl to, kad būtent jis patiria transformaciją. O jeigu žiūrėtume į tragedijos žanro tikslą, sukelti katarsį, tai yra pakeisti žmogų, sukrėsti jį, tai būtent Kreonto situacija mūsų sukrečia labiau, nes jisai iš savo puikybės pagaliau padaro išvadas. Na, čia tik tai tokia nuoroda, ar ne, kaip iš tiesų galima įvairiai analizuoti tuos kūrinius. Na, tradiciškai primama, kad Antigonė vis dėlto yra protagonistė. Tai mes šiais irgi laikysime šios tradicinės terminologijos, Hamletas protagonistas, Faustas ir Skirgaila bus protagonistai, tik mes žiūrėsime, kurioje vietoje, pavyzdžiui, Skirgaila kaip protagonistas virsta antagonistu. Iš tiesų, mes galim Skirgailą apskritai, net ir tokia kaip ir antraštė, aš parinkau, kad Skirgaila yra tas, kuris iš protagonisto nukeliavo iki antagonisto, nes jis yra pati priešiškiausia jėga visiems aplinkinėms. Jisai tampa tas, kuris neša didžiausią destrukciją. Taip, tai kolizijos, tai yra priešiškų jėgų susidūrimai, interesų susidūrimai ir tos kolizijos perago į konfliktą, kuris ir yra dramos veiksmas variklis arba centras. Net mes ir kalbam apie konflikto vaizdavimo būdus. Tai bandysim ir atskleisti, kaip tie rašytojai analizuoja, kokiais būdais tos konfliktus jie parodo. Tai konfliktas lemia dramatizmą ir tai yra įtampa sukrečiančia būsena kažkokia, kur ta įtampa dažniausiai būna labai didžiulė ir, kaip žinome, tragedijose, pavyzdžiui, dažniausiai net neišsprendžiama be mirčių. Taip, dramatizmą kūrė dviejų rūšių konfliktas, tai yra išorinis. Aš mačiau, kad buvo ranka, kažkas pakėlęs, tai jūs klausimus galite rašyti į čatą, jeigu jūs turite tik tai klausimą, tai jūs būtinai parašykite, aš tada tikrai iš karto reaguosiu. Taip, tai išorinis konfliktas ir vidinis konfliktas ir tam tikra tokia vidinis konfliktas, tai yra galima sakyti ribinė situacija,
kurioje negali rinktis to, ko herojus trokšta. Tai pavyzdžiui, Antigonė, iš tiesų galima sakyti, kad Antigonė vidinio konflikto net nelabai ir jaučia. Tas klasikinis modelis yra taip, kad variklis yra išorinis konfliktas. Bet mes galim prisiminti, tarkim, kokį nors Mažvydą, ar ne? Marcinkevičiaus Mažvydą, kuris skaitėte 12 klasėje. Ir ten mes matom labai stiprų vidinį konfliktą, kuris kyla iš pareigos ir asmeninės laimės troškimo. Irgi ten matome praktiškai labai panašų modelį, kaip ir Hamleto arba Skirgailos atveju. Išoriniai konfliktai jungiasi į vidinį konfliktą. Apie Hamleto ir Skirgailos išorinius konfliktus aš kalbėsiu, bet mes ten galim prisiminti patį Mažvydą, kad vidinis konfliktas iš ko kyla, būtent iš istorinės situacijos, išorinis konfliktas su Benigna, dėl tokio pragmatiškumo ir idealizmo konfliktas, savanaudiškumo ir altruizmo konfliktas tarp Mažvydo ir Vilento ir galiausia tas konfliktas tarp mažosios Lietuvos, didžiosios Lietuvos arba katalikybės ir protestantizmo. Visa tai sudaro prielaidas intensyvėti tam vidiniam konfliktui. Tai ribinė situacija, kurioje negali rinktis to, kas, ko herojus trokšta. Tai dar kartą dėl klausimų, tai arba į čatą galima trišti, arba įslido platformą, kurią nuorodą turite, tai tuos klausimus mes ir atsakysime pabaigoje. Jeigu dėl kažko dvejojate, dėl mano teiginių ir panašiai, tai aš tiesiog pabandysiu juos pagrįsti. Taip, dabar atsirado čatė kažkas. Tai. Ai, čia tas pats, ta informacija dėl slido. Taip, klausimus galima tenai iš tiesų ir rašyti. Ir bendresnio pobūdžio galite rašyti, kaip ten kokį kūrinį panaudoti, jeigu norite. Ir tokius konkretesnio pobūdžio klausimus apie tai, ką aš kalbu dėl sąvokų, dėl sampratos tam tikrų sąvokų ir panašiai. Nes literatūra yra interpretacinis mokslas ir mes, aišku, labai dažnai galim suprasti tam tikras sąvokas savai, todėl kartais tikrai reikia paaiškinti, kaip, tarkim, aš suprantu vieną ar kitą sąvoką. Taip, tai vidinis išorinis konfliktas. Mūsų dramos konfliktas yra tas pagrindinis, turbūt, momentas. Tai prozoje taip pat mes matome daug konfliktų. Ir iš tiesų drama atsiranda pirmiau, tragedija suklesti pirmiau negu proza ir galima sakyti, kad epika yra paveldėjusi iš tragedijos būtent tą siužetinę liniją ir konfliktiškumą. Nes jeigu mes kalbame apie vidinį konfliktą Liudo Vasario, išorinis konfliktas tenai su aplinka, su tėvų tam tikrom tradicijom, kuris perauga į vidinį konfliktą, tai prozos tekstos irgi taip pat šitos sąvokos gali būti sėkmingai panaudojamos. Net ir poezijos teksto yra dramatizmas, ar ne, toks nors Sarbievijaus telefui likui, kur labai dramatiškai išgyvenamas yra tas žmogaus likimas, žmogaus santykis su laiku. Tai šitas sąvokas, kurias aš čia naudoju, tai jūs galite drąsiai naudoti prie epikos tekstų, tik aišku, ten dar atsiranda šalia kiti. Aptardami epikos tekstus galite drąsiai, bet ten dar yra pasakotojas, ir panašiai, tai kiti dar kitos sąvokos, kurios dar praskleisim, kaip kitąją kartą kalbėsim apie modernę literatūrą. Tai dabar, ko mums reikia šitame etape, reikia žinoti, kad mes turime konfliktą, konfliktai yra išoriniai ir vidinis konfliktas, ir jeigu dar antikos tekstuose dažniausiai vis dėlto yra išorinis konfliktas vaizduojamas, tai čia mes turime išoriniai konfliktai jungiasi ir galiausiai anksčiau ir vėliau virsta vidiniu konfliktu. Mes matysime, kad ir Hamleto atveju tas pats ir Faustas galbūt tas toksai vientisiausias personažas, kuris iš tiesų tuos konfliktus irgi vidinius, jisai labai įdomiai išgyvena ir Gėtė padaro, skaičiau, labai įdomias išvadas. Tai aš ten pabandysiu pateikti savo interpretaciją, kokios ten tas išvadas gali būti. Tai dabar dar dėl šiek tiek dramos tokios istorijos, kad mes suprastume, kuo labai svarbus yra konfliktas, kad jie iš tiesų tose epochose, pavyzdžiui, sovietmečio, būtent jeigu yra nevaizduojamas konfliktas arba draudžiama vaizduoti kažkoks vidinius konfliktus žmogaus, drama degraduoja, drama kaip žanras degraduoja. Tai būtent lemiantis veiksnys dramoje ir be jo yra visiškai ne visa vertė. Tai čia šiek tiek literatūros istorijos, kur kaip kontekstą galbūt galima kur nors ir panaudoti apie
menininko pasaulio, pavyzdžiui, turtingumą, apie menininko arba meno tikslą ir funkciją. Tai jeigu mes turime meno tikslą vaizduoti žmogų tokį, koks jis yra, bandyti atskleisti žmogaus gelmę, ir jeigu mes susidurėme su tam tikra cenzūra, tai tuomet, aišku, literatūra tampa ne visą vertį. Tai Rimantas Kmita labai tiksliai ir gražiai sudėlioja ir mums paaiškina, kas atsitinka stalininiu laikotarpiu, nes socialistinis realizmas, jisai kalba apie tai, kad turėjo liepti nejuodinti darbo liaudės, atskleisti jo, neatskleisti jokių tamsių pusių nuomonių skirtumų ir drama be konfliktų pasidarė visiškai ne visą vertį. Tai jeigu mes pažiūrėtume į tuos du tekstus, kuriuos aš minėjau, Juozo Grušo Meilė, džiazas ir velnės, ir paskui dar būtent Mažvydas arba visa trilogija, mes kalbam apie dramos tam tikrą reanimavimą sovietmečiu, nes Grušas pirmasis iš tiesų pradeda kalbėti apie tai, kad žmogus yra atskiras asmuo, emancipuotas individas, kuris gali patirti įvairius konfliktus ir gyvena labai intensyvų jausmų pasaulį. Tai joks darbininkas negalėjo gyventi jokio intensyvaus jausmų gyvenimo dėl to, kad jis tiesiog turėjo gyventi pagal ideologiją, pagal vieną mąstymo modelį ir viskas. Ir nėra ten jokių konfliktų, arba tiesa, arba netiesa, arba geris, arba blogis, viskas juoda arba balta. Mažvydas matome irgi, Marcinkevičius taip pat jau pradeda jausti vidinį konfliktą, išorinius konfliktus, ir tie personažai iš karto tampa gyvesni, jie mums atrodo kaip gyvi žmonės. Po to jau ten galima leistis tas diskusijas dėl Marcinkevičius, ar ne, kiek ten tikroviška, kiek tenai ideologizuota, bet jau čia šį kartą ne šitos mūsų paskaitos tema. Tikslas arba principas yra labai aiškus, kad iš tiesų Mažvydas tikrai išgyvena vidinį konfliktą ir tas personažas vis dėlto arčiau yra gyvenimo ir arčiau tikro meno, negu ideologizuoti socialistinio realizmo tekstai. Taip, tai dar kas dalykas, tai aišku, draminis veiksmas atsiskleidžia dialogose ar monologuose, vėlgi epikos tekstuose lygiai tą patį galima daryti, tai yra vartoti šitas sąvokas literatūriniuose rašiniuose, dialogai, monologai ir ten tik tai mes turim vidinį monologą, dar sąmonės rautą apie škėmą, kai kalbėsim daugiau, tarsime. Tai sąvokos universalios. Replika jau labiau drama yra skiriamas sąvoka, tai yra žodžio arba sakiniai, kuriuose kalbantysis pasako savo partneriui. Tai jeigu aš dabar kalbu, kas nors man pasako, reaguoja į mano žodžius, tai aišku yra replika. Ir galiausia dialogo funkcija. Čia irgi labai svarbu. Dažniausiai sakom, dialogas tai yra, na, tiesiog žmonės kalbasi. Bet ir epikoje, ir dramoje tai yra charakterizuojančiais principai. Tai, kas charakterizuoja. Mes galime matyti, koks yra veikėjas iš to, kaip jisai kalba. Mes galime netgi dialogus jo lygindami, galime matyti jo transformaciją. Kaip intensyvėja Hamleto, pavyzdžiui, vidinė drama, mes galime matyti lygindami pirmą monologą ir antrą monologą. Pirmas monologas yra tik tai apie tai, koks baisus pasaulis, nes motina išdavė tėvą. Antras pasaulis apskritai ar verta gyventi. Antras monologas yra apskritai ar verta gyventi. Taip, tai būtent dar intensyvesnis. Pavyzdžiui, dramos, epikos tekstuose, kaip tą galima dialogus aptarti, tai pasižiūrėkime, pavyzdžiui, kaip Liudas Vasaris dialoguose dalyvauja pirmoje romano dalyje ir kaip dalyvauja trečioje romano dalyje. Ir ką mes pamatysime, kad iš tiesų jisai vidinė transformacija atsispindi dialoguose. Pirmoje dalyje jis yra labai pasyvus, jisai praktiškai nekalba, tik tai klauso ir pritaria. O trečioje dalyje, pavyzdžiui, yra vienas toks epizodas, kur kalba su tėvu Severinu. Jis jau kalba labai ryštingai, nepasakyčiau, kad agresyviai, tiesiog labai ryštingai, labai aiškiai, tiksliai, racionaliai argumentuoja savo nuomonę. Ir mes matom tada taip, vidinė transformacija įvyko, tas jaunas vaikinas subrendo, jisai įsisąmonino, kas jis toks yra pasiryžęs kovoti už savo asmenybę. Tai dialogai irgi atlieka šitą charakterizuojančią funkciją ir šalia aišku yra gilina konfliktą. Tai dėl to, kad vienas veikėjas sako, kitas atkerta ir tokiu būdu mes matome, kaip gilėja konfliktas. Pavyzdžiui, koks nors Kreontas, Antigonija dalyvauja keturiuose konfliktuose ir pamažu gilina keturiuose dialoguose ir gilina konfliktą pamažu. Pirmiausia, paniekina Antigonę, šeimos tradicijas, paskui paniekina Haimoną, tai yra visa demokratija,
paskui trijuose, atsiprašau, dialoguose jis dalyvauja, paskui aišku, dar žyniai paniekina, kur galiausia tas konfliktas pasiekė tokį dieviškąją sferą ir už tai jūs gauna, kaip sakant, labai rimtą bausmę. Tai dialogai, varomoji funkcija. Viena vertus, charakterizuoja, paskaitam tai kokį nors kreontą, ar mes suprantam, koks jis kategoriškas ir koks jis toksiškas lyderis. Ir galiausia, konfliktą gilina, jeigu tie veikėjai nesutaria, apsikeičia ir aplinko, bet nesutaria dėl tam tikrų vertybinių principų arba tikslo siekimo principų. Taip, ir toliau monologai, kurie yra labai svarbus dramos kūriniuose. Mes nespėjom aptarti apie, iš tiesų mes jau atsiprašau, spėjom šiek tiek aptarti pirmoje paskaitoje apie Mažvydą, kai kalbėjome, ar ne, ten monologai ir ypač tie monologai pirmos ir antros pabaigoje, antros dalies pradžioje, kurioje nėra skyrybo ženklų, tai yra sąmonės rautą primenantys monologai. Tai iš esmės yra būtent įrodo, kad monologai yra pagrindinė dramatizmo kūrybo priemonė, nes į save besigilinantis, pažinti ir suprasti norintis žmogus, išpažįsta savo jausmus. Ir dažniausiai monologai sakome akimirkomis, kai vidiniai tempai yra pasiekta aukščiausia taška. Tai va čia tuos skiriasi iš tiesų nuo epikos, nes epikoje labai dažnai vidinis monologas gali tiesiog atsirasti kaip samprotavimas ir apmąstymas. Koks nors Liudas Vasaris seminarijoje, tą tokį legendinį, tokį ne tai, kad legendinį, atsiprašau, bet tokį labai svarbų, man atrodo, monologas sako, kad nesupras mūsų tėvai, mūsų kaimo vaikų tėvai dėl to, kad jie iš tiesų mus myli, bet ten leidžia suprasti, kad gyvena pagal įsisenėjusias taisyklės ir nelabai moko gerbti individo asmens. Individo pasirinkimo, atsiprašau, asmens teisės į autonomiją. Tai irgi mes matom, kad bet ten tas dramatizmas nėra kažkaip išaugęs į labai aukščiausią įtampos tašką, tai yra tiesiog padeda pažinti vidinį pasaulį. Dramos tekstuose monologai, jie jau iš tiesų sakome aukščiausią įtampos tašką, kai jau veikėjas negali tylėti. Ir dar remarkos, kurios jau tik tai dramos kūriniams labai svarbios, tai irgi dvi funkcijos, tai yra informacinė, kad mums nurodo erdvę ir laiką, nes erdvė ir laikas taip pat yra labai svarbus nuo antikos erdvės laiko vienovė, kaip sakant, tai ten turi trukti vieną dieną ir toj pačioj vietoj viskas veiksmas vykti, tai čia būtent dramos yra principas ir remarkos padeda nustatyti, nukonkretizuoti, kurioje vietoje kalbama ir panašiai. Dramatizmas stiprinamas taip pat remarkomis, jeigu mes matome, kaip pavyzdžiui, koks nors Mažvydas žiūri pro langą susikniaubęs, žiūri pro langą ilgesingai, vaikšto iš kampo į kampą ir mes jau iš karto suprantame, kad tai yra nervingumas, tai yra ilgesys, tai yra kažkokia stipri emocinė reakcija. Tai tos remarkos irgi gali kurti, remarkos taip pat gali kurti įtampą ir charakterizuoti tuos veikėjus, jų vidinę būseną. Taip. Ir dar mums apie siužetą, ar ne, tai šitą dalyką aš čia labai irgi daug nekalbėsiu. Aš kaip ir minėjau, tik tai dėl instrukcijos vėl nepriminiau prieš šią paskaitą, jeigu nauji žmonės prisijungia, įrašas yra daromas šitos paskaitos, tai jūs geriau įsirašykite, kurią maždaug minutę ten buvo pasakyta kokia nors informacija, ar ne, nuo 3 valandų skaičiuojant, ir tada jūs galėsite ten atsisukti ir pasižiūrėti, tas skaidrės susistabdyti ir pastudijuoti. Tai šitą dalyką turbūt žinot, kad graikų tragedijoje įtvirtinamas linijinis siužeto konstravimo principas ir jis išlieka vakarų literatūroje. Jis modernizmas ir postmodernizmas bando jį sugriauti, bet iki šiol taip ir nesugriauto, nes vis tiek vakariečiams reikia pasakojimo, reikia linijos. Na, pavyzdžiui, turbūt, nežinau, jūs skaitote egzistencialistinę tą dramą Belaukiant Godo, Samuelis Beketas, kuris nori apskritai tarsi, na, eksperimentuoja tą tradicinės dramos formomis ir kuria tokį labai neaišku, galima sakyti, konfliktą, kur tiesiog veikiai laukia Godo ir net nežino, ar jis ateis, nežino, kada ateis ir panašiai, ir jisai niekaip taip ir neteina. Tai Samuelis Beketas apskritai yra toks maištininkas, jis paskui yra parašęs tokią trilogiją Molojus, Malonas miršti, neįvardyjamasis, kurie tai tekstai, kurie apskritai bando išardyti tą linijinį pasakojimą ir sako, kad iš tiesų čia tas linijinis pasakojimas yra mitas, nes supaprastina tikrovę. Mes bandome į vieną siužetinę liniją sutraukti visą gyvenimo istoriją, o tai yra neįmanoma, nes gyvenimas per daug įvairus ir per daug sudėtingas. Tai žodžiu, tai, ką mes kalbam, tai yra tradicinė literatūros apskritai komponavimo priemonės,
Vėliau jos buvo bandoma dekonstruoti, čia ir avangardistai dekonstravo, arba ir lietuvių poetai buvo parašę tokią knygą, siužetą siūlome nušauti, kad maždaug ne siužetas yra svarbiausia, bet jausminės būsenos ir panašiai. Bet tai, ką mes šiandien turime, mes turim pagal tas tradicinės principus ir programiniuose kūriniuose yra laikomas iš tos tradicinės veiksmo tokios raidos, ar ne, arba tokios siužeto konstruavimo principų. Todėl juos aš ir primenu. Vartokime šitą sąvokas, vėlgi, jeigu rašom literatūrinius rašinius. Dėl tragedijos, man atrodo, irgi labai daug ko kalbėti nereikia. Tai tiesiog tragedija yra dramos žanras. Visas kūrinius, kuriuos mes skaitysim, yra dramos kūrinys. Ir jame atskleidžiami, atsiprašau, visas kūrinius turės, tai jie priskiriami tragedijos būtent žanrui, dramos rūšiai, tragedijos žanrui. Ir atskleidžiami juose neišsprendžiami dėjiniai konfliktai, vertybiniai konfliktai, herojus lydinčios katastrofos. Tai visi veikėjai daugiau ir mažiau patiria kažkokias katastrofos ir išgyvenimus, Hamletas ir Skirgailas stipresnius, su Faustu, nes, kaip ir minėjau, ten atskiro žvilgsnio reikalaujantis dalykas. Taip. Ir viskas, teorinė dalį, kaip mes ir baigiam, tai yra svarbiausios dramos tragedijos sąvokas, jas galima įsidėmėti, vartoti, rašant rašinius, literatūrinius, kai kalbama apie epiką arba iš tiesų kalbama apie dramą. Vėlgi galima, pavyzdžiui, kartais būna ir kulminacija pasiekiama ir lyrikos žanruose, ar ne, eilėrašiuose, kai ten to pamažu auga, kokias nors ypač sonetuose. Žinoma, Černis mėgsta irgi tokias kurti pamažu įtampą ir paskui ją pakilti tokį, sakyčiau, siužetinį kalbėjimo būdą savo sonetuose. Čia labai lankščiai, jeigu pažiūrėtume labai lankščiai, tikrai galima pritaikyti tuos visus metodus, atsiprašau, šitas sąvokas visiems žanrams. Kas yra būdingiausia tik tai būtent jau grinai dramai, tai aišku, yra pirmiausia, tai yra remarkos, kurios yra tik tai dramos kūrinio. Visi kiti yra universalos tokios sąvokos, kurias tikrai galima vartoti, kalbant bet kurią. Apie bet kurią rūšį. Tai čia mes ir baigiam, susikūrėm kokį teorinį pagrindą dabar, ar ne, turbūt reikėtų apibendrinti, tai kad drama yra vis dėlto konflikto literatūros rūšis. Tragedijoje tas konfliktas yra neįsprendžiamas, konfliktai yra vidiniai ir išoriniai, ir taip aplink šitą ašį ir suksis mūsų analizė, tai yra bandysim analizuoti būtent tuos išorinius ir vidinius konfliktus, kaip išoriniai konfliktai jungiasi, kokį vidinį konfliktą sukuria. Tai dabar pagal laiką, štai suplanavęs maždaug po pusvalandį skirti kiekvienam autoriui, pasižiūrėsim, kaip mums seksis. Tai dabar pirmiausia dėl Šekspyro. Vėlgi, čia susipina išoriniai ir vidiniais konfliktas. Iš ko išoriniai konfliktai? Jeigu mes prisimename, ne vėlgi Mažvydą, ir žinome ten, kad ten Benignos ir Mažvydo konfliktas, Mažvydo ir Špitolininkų konfliktas, nes Špitolininkai nesupranta Mažvydo ir Vilento jau kalbėjau, Mažosios Lietuvos ir Didžiosios arba protestantų ir katalikų irgi. Ir jie sudaro sąlygas, kaip ir minėjau, pareigos ir laimės konfliktui didžiajam, kad vis dėlto pareiga turi būti stipresnė negu laimė, jeigu norima istorinėje sunkioje situacijoje išgelbėti bendruomenę, tau tenka paukoti asmeninę laimę. Kaip tenai kritikai ginčiasi, dėl to, jeigu negirdėjote, galite pasižiūrėti tą įrašą iš pirmoje paskaitoje šito ciklo, mes apie tai ir kalbėjome, kaip ten yra vertinama ta Marcinkevičiaus drama. Šekspyro Hamlete irgi mes matome nemažai konfliktų, tai pagrindinis, aišku, su Klaudijumi, tai su antagonistu. Ir čia jau mes matome, kad antagonistas ir protagonistas bent jau iki pusės tragedijos yra labai aiškus. Po to mes tikrai galime samprotauti apie tai, kad Hamletas vis labiau panašėja į Klaudijų. Ir jeigu mes žiūrėtume, kad Hamletas iš tiesų nužudo daugiau žmonių negu Klaudijus, nes Klaudijus nužudo brolį. Po to Hamletas pirmiausia Polonijų, paskui Rozenkrantz ar Gildelsterną pasmerkė mirčiai. Na, su Laertu, tai jie tenai jau vienas kitą, kaip sakoma, nudurė dvikovoje, ten Laertas pats užnuodė tą rapyrą. Taip,
Tai aišku, Klaudijus šiuo jokių būdų nepateisinamas, Klaudijus tai norėjo išžudyti visus, kurie jam trukdė, bet aš kalbu apie tai, kad idealistas galiausiai praranda protagonisto statusą Hamletas ir jisai praktiškai slysta į antagonizmo pusę, tai yra tas, kuris neša chaosą, prisideda prie chaoso šauklių, prie tokio kaip Klaudijus. Tai išoriniai konfliktai pirmiausia, iš tiesų dar čia nėra būtent konfliktai su aplinka, o vidinis konfliktas tai yra kur patiriamas, šmėkla apsireiškia. Ir sako, tu turi keršyti, bet keršyti Hamletas nelabai nori dėl humanistinių savo įsitikinimų. Jis paskui ten kaltina save bailumu ir panašiai. Tai dabar kaip mes galime apibendrinti išorinį konfliktą? Aš apskritai išorinį konfliktą subendrivardiklinčiau kaip, kad tai yra morališkai degradavusios aplinkos. Bendras vardiklis yra morališkai degradavusi aplinka. Ką tai reiškia? Hamletas mato skirtingas moralinės degradacijos formas. Klaudijus degraduoja dėl valdžios. Gertrūda, nes nori valdžios. Nu, kaip jis ten sako, karūną, valdžią, ar ne, ir moterį. Klaudijus dėl šitų dalykų. Mes paskui matysim jo monologe, jisai labai aiškiai vardina, dėl ko jisai nužudo tą brolį. Dėl trijų dalykų. Visus tris gauna. Gertrūda pasiduoda geidulingumui, Hamletui ypač skaudu, nes pirmas nusivylimas Hamletui yra net ne dėl to, kad Klaudijus nužudo tėvą, nes jis dar to nežino. Pirmasis monologas ten, kuris kalba apie tai, koks lygštus pasaulis, koks yra apleistas sodas, kaip čia yra pikdžiolės, tik tai augina ir taip toliau, jis yra sakomas dar nežinant, kad Klaudijus nužudė tėvą, dar jisai galvoja, kad tiesiog tėvas mirė. Ir jam skaudžiausia, kad motina pasiduoda geidulingumui. Išduoda savo vyrą. Sako, kad dar neatšalo patalas, o jau prie stalo vestuvių yra kviečiami tie visi svečiai. Taip, ir ten jisai tą monologą sako silpnybė tavo vardas moteris, tai ta moteris, moteriška jie prada apskritai su tą patiną su silpnybė, su tuo geidulingumu ir netgi su nuodėme. Galima ir taip sakyti. Toliau, ką mes turim, Polonius, Rozenkrantzas ir Gilderis Sternas, aišku, yra prisitaikėliai. Man asmeniškai išlikščiausias personažas yra Polonius. Jisai toksai, na, slidus, glitus, jisai ir dukrai pasiryžęs širdį sudaužyti, ir sūnų tenai nepasitikė, manipuliuoja dukra, kad tik tai išgautų karaliui reikalingą informaciją. Tai iš tiesų Hamletas jaučia ir mato, kokioje aplinkoje jisai gyvena ir būtent jį labai ir įskaudina ir Rozenkrantz ir Gildensterno, tai yra draugų, vaikystės draugų, jaunystės draugų nuopolis, nes jie taip pat prisideda prie Klaudijaus ir ima jam tarnauti. Dabar šiek tiek konteksto medžiagos, iš kur ateina šitą, nes aš kaip ir minėjau, kontekstas tai yra priežastis, kodėl kūrinys buvo parašytas. Rašytojas mes turime kontekste maždaug paaiškinti, kodėl yra kuriami vienokie ir kitokie paveikslai, vienokie ir kitokie konfliktai, susieti tas parašymo priežastis su tema. Kitaip sakant, kontekstas tai yra terpė. Tai yra terpė, kurioje atsiranda tas kūrinys. Tai pirmiausia, tai mes turime istorinę tam tikrą situaciją ir iš tiesų tos morališkai degradavusios aplinkos to išorinio konflikto priežastys su morališkai degradavusia aplinka tikrai turi ir istorinių socialinių paralelių ir šekspirologai tą pastebi. Jie taip jau negali tiksliai įvardinti, su kuriais ten asmenimis galima siekti, bet bendra atmosfera iš tiesų jautė dvaro, tai yra tos aristokratijos bendra atmosfera, kad artėjant Elžbietos pirmosios mirtis kūrė neužtikrintumo atmosferą, aukštuomenė rezgė intrigas, melas, vidmainystė, jie buvo tapusi beveik norma. Na, kodėl mes galime taip jau samprotauti, kad iš tiesų, aišku, pasikeičiant vadovams, gali keisti socialinis statusas ir dėl to reikia užsitikrinti, sustiprinti ir panašiai tą socialinį statusą. Tai mes tikrai negalim konkretizuoti ir sakyti, kad vieną ar kitą žmogų kritikuoja Šekspyras, bet na, šekspirologai tą pastebi, kad iš tiesų su tuo metu vykusiomis tendencijomis Šekspyras turi būtent su amoralumo arba degradacijos tendencijomis Šekspyras turi tą tokį santykį, ar ne, ir jisai atsispindi būtent tuose kūriniuose, šitame kūrinyje. Būtent tas moralinė dvaro degradacija.
Kitas momentas, aišku, yra tas dar vidinis konfliktas, tai yra tas nepasitikėjimas žmogumi arba nebetikėjimas žmogumi jau yra ir susijęs ir su kylančiamis baroko nuotaikomis. Atsiprašau, čia sakau, leistą raidelę. Tai humanizmo krizė, mes galime sakyti, renesanso pabaiga. Šekspyras apskritai yra toks tarp viduramžių renesanso ir baroko. Turbūt jau tą žinote, tai čia viduramžiškai yra ta tradicija, kad riteris turi keršyti už savo artimojo mirtį, kur ir slegia Hamletą. Barokas yra kur, kad iš tiesų yra labai arti mirtis. Ir tas žmogus didybės tarsi apimtas, ar ne, renesanso kūrybiškasis žmogus, tas žmogiškasis pradas išlaisvintas, vis dėlto nėra toksai jau ir visagalis, galima taip sakyti. Tai apskritai vyksta maras, atkreipiu dėmesį, kiek maro proveržių vyko per tuos 30 metų, ar ne, netgi teatrai buvo uždaryti, čia mūsų pandeminiai, covidiniai situacijai labai atrodo galima netgi suprasti. Prarasti artimieji, tai pasiglemžė ir artimųjų, ir vaikų gyvybės, vaikus prarado būtent Šekspyras, ne visus, ten vienas kūdikis ir jaunesnieji sūnus mirė nuo maro. Ir aišku, tas suvokimas, kad žmogus vadinasi nėra visagalis, tai tas toks vidinis konfliktas ir kyla, aš tarsi norėčiau tikėti žmogumi, kad jis visagalis, bet aš matau pirmas dalykas, ką aš matau, kad jis nesuvaldo savo galios instinktų, savo gydulingumo, kad tos gaivalai, prigimties gaivalai yra stipresni už kultūrinį sluoksnį. Kitas dalykas, kad aišku, žmogus yra mirtingas, viena liga ir gali išnaikinti pusę populacijos. Tai iš tiesų mes matome ir Hamlete šitos atspindžius. Tas, sakyčiau, tokios, na, prisideda prie vidinio konflikto, bet šitą vat liniją aš gal siūlyčiau rezervuoti ne vidinio konflikto raiškai, bet tiesiog vat gyvenimo prasmės klausimų temams, žmogaus ir laiko, žmogaus galimybių, būtent temomis, ką gali žmogus ir panašiai. Ir mes matome ir Šekspyro Hamlete, ir sonetuose, kad iš tiesų apmąstomas yra laikas ir bejėgiškumas prieš laiką. Tai jeigu pradžioje atkreipim dėmesį, va čia pradžios ir pabaigos Hamletos, tarsi galima pačioje tragedijoje žvelgti lūžį tarp renesanso perinamą į baroką, nuo renesanso perinamą į baroką. Tai Hamletas pirmiausia sako, ir kas per kūrinys žmogus, koks įkilnus jo protas, kokios bekraštės jo galimybės, koks nuostabiai raiškus savo judesių ir forma, koks panašus į angelą savo veiksmais, koks panašus į dievą, pasaulio grožės gyvūnijos viršūnį. Tai vadinasi, jis tiesiog šalia dievo, turi tą dieviškąją humanistų aukštintą kūrybinę galę. O paskui jau jisai ką sako, kad iš tiesų būtent kai grįžta, jūs iš to imituoja tą kelionę į Angliją ir paskui grįžta, ką jis įsako, kad dabar kokį šiurpą mano vaizduotėje kelią, net šleikštų darosi gerklėje, čia buvo tos lūpos, čia mes kalbam apie Joriką, kai jis randa savo juokdario kaukolę ir sako, kad na, tas žmogus, kuris buvo toks juokingas, šmaikštus, kurį jis įmylėjo, kuris bučiavo, kuris buvo tas panašus į angelą ten savo veiksmais, jis dabar šiurpą kelią, net šleikštų daros gerklėje, čia buvo tos lūpos, kurias aš nežinau, kiek sykių bučiavau, kur tavo pokštai samo ir dainos, tos žaibiškos išdaigos sukeldavė triukšmingo juoką, už talų nebėr. Tai dabar žiūrėkime netgi į retoriką arba vaizdavimo būdą. Tai pirmoje ištraukėlėje mes matom pakelius sušukimus, tokius aukštas frazes, kuriomis išaukštinama žmogus. O antroje tai mes matome tokią, sakyčiau, groteskišką vaizdavimą, ar ne, kad tai yra šleikštu. Ir ten, jeigu mes pasižiūrėtume, kad kaukolė tuo metu laiko kaukolė pats vaizdas, ar ne, kapinių erdvėj, tas kaukolės laikymas, jis taip atrodo groteskiškai. Visa tai, kas lieka iš žmogaus, Hamletas ir apibūdina, kad iš tiesų yra šleikštu darosi gerklėje. Tai patarimas toks yra, gal ne prie konfliktų vaizdavimo šitą dalyką, bet ar tai sustiprinti kažkokį tai samprotavimo temai, kaip papildomą kontekstą, kaip citatą, jeigu mėgstate citatomis epigrafais pradėti rašinį, arba tiesiog įžangoje panaudoti štai šitą mintį apie tai žmogaus dvilypumas, žmogaus dualizmas būties tam tikras atsiskleidžia. Tai kūrybiškai panaudojant mes galime nemažai temų realizuoti. Labai panašiai mes matome ir 65 sonete.
Tai jei plieną ir granitą laikas greuna, jei žemė ir vanduo nemžini, tad kaip o kaip grožį žiedą jauną, tu nuo mirties apginti ketini. Čia Alekso Churgino yra vertimai ir mes matome, kad irgi tas pats yra, kas deimantą paslėps nuo pražūties, tačiau man rodos jam žintono meilė raidės juodos. Čia šitoj dar mes matome vietoj tam tikrą optimizmą dėl to, kad laikas greuna, laikas naikina viską ir granitą, ir žemė, ir vanduo nemžini, bet menas dar gali įamžinti. Tai jeigu čia mes matome sonetuose dar kažkiek tai optimizmo, Hamlete mes jo praktiškai nelieka, nes žmogus jau yra visiškai prieš laiką bejėgis ir niekas negali jo įamžinti, jis virsta tik tai kaukolę, tokia šleikštulį keliančią kaukolę. Tai dar kartą, tik tai toks intarpas čia buvo, ar ne, kad iš tiesų mes matome, kad tas vidinis konfliktas įsisietina su humanizmo krize ir pirmiausia, nusivylimas žmogumi, tai yra, kad žmogus nebegali kontroliuoti savęs. Kultūra, kūrybiškumas nėra tos galios, kurios gali sutvardyti žmogaus gaivalus, galios troškimą, geidulingumą ir panašiai. Ir šalia toks papildomas kontekstėlis kitoms temoms, tai yra būtent tas nusivylimas humanistinio žmogaus tikėjimo to žmogaus absoliutumu. Tai galima tuo pasiremti. Tai dabar mes jau galim grįžti prie to, nuo to papildomo kontekstėlio, prie tiesioginės temos, tai yra būtent Hamleto tragedijos priežastys. Ir iš tiesų, kaip mes galime apibendrinti vienu sakinį, kartais reikėtų kokio teiginio, ar ne, ir gal kartais tiks tokia formuluotė jums, susiformuluoti, kad morališkai degradavęs pasaulis palaužia dorą žmogų arba gerą širdį dalis. Turbūt nieko naujo aš čia nepasakau, gal tiesiog tokia formuluotė aiškesnė bus, jeigu dar kam nors sunkiau sekėsi susidoroti su tuo tekstu. Tai dabar ką mes galime kalbėti? Dar kartą grįžtume prie tų konfliktų, išorinių konfliktų. Tai iš tiesų, tarkim, monologus, jeigu mes analizuojame, mes matom, kaip ir minėjau, tą tokią transformaciją. Aš pamandysiu juos ir atskleisti ir parodyti. Tai pirmas monologas yra iki sužinant apie žmogžudystės faktą ir iš tiesų jau Hamletas patiria išorinį konfliktą su aplinka, nes motinos veiksmai jam atrodo moralų. Tai aš kalbėjau. Ir čia yra tokia raiškos, pirmos monologo raiškos analizė. Tai čia apie tas šlykštus, apleistas sodas ir panašiai čia bus galima pasižiūrėti, jeigu norėsite tos raiškos priemonių. Tačiau mums vat, labiau tas, kaip auga tas vidinis konfliktas. Ir čia, sakyčiau, netgi svarbiau arba aktualiau mums yra atskleisti, kad iš pradžių buvo tik tai nusivylimas pasauliu, bet dar nėra dvejonių apie tai, kad na, nėra tokios desperacijos. Ir tas legendinis būti ar nebūt, Hamleto ištrukos čia yra Nikos Niliūno verstos. Jeigu kartais remtumėte šito tekstu, kurį aš pateikęs, tai kad žinotumėte, kokio vertimo ieškoti. Ir vidinis konfliktas tai intensyvėja, nes iš pradžių buvo tik nusivylimas amoralumu, o čia iš tiesų apskritai kyla klausimas, ar geriau nutraukti gyvenimą ar kovoti. Nutraukti gyvenimą kodėl? Nes tada tu nepamatysi žmogaus nuopolio ir pačiam to nuopolio nepatirsi, ir pats to nuopolio nepatirsi. Jau mes matome, kaip intensyvėja tas konfliktas ir auga įtampa Hamleto viduje. Tiesiog jisai pradeda apskritai dvejoti, ar verta čia gyventi šitame pasaulyje. Nes jeigu motina yra gydulinga, o karalius yra žudikas, ir dar, aišku, Hamletas pats jaučia tą tokį įpareigojimą žudyti, bet nelabai tarsi ir supranta, kodėl jisai turėtų žudyti, arba jis nedrįsta, nes jisai, na, tarp, kaip humanistų yra svetimas to žudimo momentas, čia už viduramžių literių kodekso paveldėtas. Tai mes matome intensyvėjantį konfliktą. Ir labai, na, aiškus yra paralelė su 66 sonetu. Tai dabar mes net ir galime žiūrėti, ar ne, kad būtent kalbama apie ką. Puikuolio panieka, engėjas smurtas, paminta teisė, meilė atstumta, kančios, valdžios skriaudos, neteisybės ir panašiai. Ir galiausia 66 sonete taip pat yra tas nusivylimas. Ar ne? Mes turime tas vadinamasis antonomazijas, tai yra kaip bendrinės sąvokos pavartojamos kaip tikrinis, žodžiai parašomi kaip tikrinį, žodžiai būtent tai menkysta, purvais darbstoma garbė,
gėda, laisvė, visos šitos vertybės taip pat yra išduodamos. Tai mes galime netgi ir samprotaudami ar nesijėti, aišku, tą būti ar nebūti su 66 sonetu ir daryti išvadą, kad iš tiesų tas idealistas iš tiesų palūšta. Tik tai tie, kad dar nesėjimama tų priežasčių, tų drastiškų veiksmų. Tai čia irgi toksai analizė su raiškos priemonėmis. Jeigu kartais reikėtų, tai irgi pasižiūrėsite. Maždaug 50 minučių nuo mūsų paskaitos praėjo ir čia yra aptariama būtent ir to soneto ir būti ar nebūti raiškos priemonės, kaip ta įtampa suintensyvėjusi yra atskleidžiama, jeigu kartais literatūriniam rašiniams ruošitės. Bet aš dar aptarčiau ir antagonisto siužetinę liniją, kuri labai prisideda prie to viso konflikto kūrimo. Tai antagonisto siužetinė linija, aš neatsakyčiau, kad iš tiesų Klaudijaus tas monologas, jisai vos ne vienas esminių yra epizodų. Dabar kodėl, kaip aš argumentuočiau. Tai pirmiausia, čia pažiūrėkime, viskas vyksta dėl Klaudijaus nusikaltimo, visas konfliktas intensyvėja. Hamletas turi nužudyti Klaudijų, atkeršyti už tėvą. Klaudijus, jeigu staiga imtų ir atgailautų, jeigu pripažintų savo kaltę, atitaisytų padarytą skriaudą, išpirktų, kitaip sakant, tai, ką padarė, visas šitas kelias vartai į chaosą, jie būtų uždaryti. Bet mes turime iš tiesų toksišką lyderį, kuriam galde ir valdžia ir garbė yra daug svarbiau, karūna garbė moterį. Tai trys dalykai, ne trys motyvai. Karūna, tai aišku, valdžia, garbė, tai yra tas paklusimas, kad visi gerbė. Ir moteris, tai aišku, tas, na, šitoje situacijoje mes matome, kad Šekspyras, aišku, moterį čia vadovo ne meilės prasme, bet geismo aptenkinimo prasme. Aš viską maždaug turiu, ko man reikia, Klaudijus taip pasako. Šie trys dalykai vos nevertybinė, jo tokie polivertybiniai. Ir šitas gali ir šlovę labiau nei žmogiškumą vertinantį žmogus iš tiesų ir save pasmerkė pražudžiai ir kitus pasmerkė pražudžiai. Tai mes matom tokią humanistinę vertybinę poziciją. Šekspyras, na, pripažinkim, Šekspyras yra moralistas. Jisai iš tiesų šituo savo tekstu, kaip ir senovės graikų tragikai, jie moralizuoja. Tai jie nori atkurti tam tikrą vertybių pusiausvyrą, jie nori parodyti, kokios vertybės veda į gėrį, o kokios vertybės, kokie veiksmai, kokios antivertybės veda į pražūtį. Tai čia mes ir matome, vat, piknaudžiavimas gale arba noras turėti valdžią bet kokiamis priemonėmis, jos gali vesti į pražūtį. Tai dabar žiūrėkime, kas vyksta šitame monologe. Jis iš tiesų nori gailėtis, bet jis jaučia, kad nėra jėgų gailėtis. Ir jis sako, bet kas iš to, jei negali gailėtis. Ir tada sako, atleista žmogžudystė, ne taip, juk aš tebesu dar viską, dėl ko parodau, ar gali būti kam atleista kaltės pelną pasilaikant. Vadinasi, tai, ką jisai gavo, atlikdamas nuodėmę, jam yra svarbiau negu tyra siela arba balanso ir harmonijos atstatymas. Tai šitas momentas, mes čia ir turėtume konstatuoti, kad šitame momente sprendžiasi, ar tragedija rutuliosis į tą tragiškąją pusę, ar ji bus išspręsta. Ir aišku, Klaudijaus pasirinkimas neatgailauti, galiausia virsta būtent ta tragedija, katalizuoja tragediją. Ką reiškia katalizuoja? Vadinasi, dabar aišku yra, kad mirtys yra neišvengiamos. Ir būtent po šitos monologo prasideda žmogžudystės. Hamletas pirmiausia nuduria Polonijų ir paskui, aišku, tada Klaudijus nori sučiupti Hamletą. Hamletas perrašo laišką, pražudo tuos savo draugus, paskui nuduria Klaudijų ir panašiai. Prasideda visa mirčių grandinė. Jeigu būtų atlikta atgaila, to nebūtų įvykę. Tai čia, kaip ir minėjau, toks kaip ir apibendrinimas, ne, kad yra labai svarbi vieta, tai galimybė užbaigti visus konfliktus. Tai reikia išpažinti nuodėmę, bet atgailos jis netlieka. Ir tai ir lemia būtent tą tragišką įvykių baigtį. Tai dabar žiūrėkime iki šio epizodo, iki šio atgailos epizodo. Jau Hamletas išgyvena, kad motina išdavė tėvą. Kad Ofelija paveikė manipuliatorius Polonijus, Ofelija paveikė ir jis yra atstumtas. Draugai taip pat nori įtikti karaliui, veidmainiauti tardo Hamletą. Aišku, dar čia neparašyta, bet mes jau šmėklą apsireiškus ir pasakė, kad Klaudijus yra nužudęs. Taip, tai vyksta vidinis konfliktas, ar žudyti šitą žudiką, kitaip sakant, ar nežudyti.
Bet Hamletas iš tiesų leidžiasi į tą tokią vidinis konfliktas jį sugraužia, galima taip sakyti. Aš sakyčiau, kad konfliktas virsta tokia ir destrukcija, ir savidestrukcija, nes jis taip ir nori nužudyti Klaudijų, bet jisai įsivelia į dvejonės ir tarsi ta visa neviltis išsiveržia tokiais impulsyviais veiksmais, kaip Polonijos nužudimas, kaip, na, jis aišku galvoja, kad ten yra Klaudijus, bet mes nematome jokio gailesčio. Ir draugų pražudimas, šaltakraujiškas Klaudijos nužudimas. Ir iš tiesų, vat, riba tarp Klaudijaus ir Hamleto išnyksta, aš sakyčiau. Ir labai tiksliai mano galva, mano asmeninė interpretacija, tai yra vizualizavęs Oskaras Koršunovas savo Hamletą. Tai čia analizę Hamleto mes baigiam, perinam prie aktualizacijos, prie aktualiųjų kontekstų, kuriuos jūs galėtumėte panaudoti dar samprotavimo rašiniuose. Vienas iš jų, aš kaip ir minėjau, ne, argi čia yra tas idealistas, kuris išgelbės pasaulį. Čia yra kadrai iš Oskaro Koršunovo spektaklio, iš Oskaro Koršunovo spektaklio Hamletas. Ir ką mes čia matome, ne, Hamletas, čia paskutinė scena, kur yra sakomas tas monologas būti ar nebūti, čia yra labai įdomus režisieriaus pasirinkimas tą monologą nukelti ir į pabaigą. Tai būtent tarsi klausimas, ar verta gyventi tokiame pasaulyje, kuris iš tavęs tave patį sunaikina. Ir kaip aš simboliškai interpretuočiau tą apšvietimą, tai yra vienoje gretoje stovintys žudikai. Jie nebėra tarp jų ribos. Šitame pasaulyje vat, lieka, galim sakyti, morališkai degradavusiam pasaulyje, nebelieka nieko tyro ir vienoje linijoje stovi ir buvęs idealistas ir ciniškas žudikas. Taip, bet įdomiai Oskaras Koršunovas iš tiesų pristato tą paveikslą. Aš pabandysiu jums pateikti savo versiją, kaip aš komentuočiau tą citatą. Iš tiesų neįpareigoju čia perimti kažko, tai tiesiog galima per Google susirasti Oskaro Koršunovo šitą. Yra daugiausiai ten kalba ir apie erotizavimą, apie gyvenimą erotizuotoje vizijoje ir panašius dalykus. Tai ten galima dar sudėtingiau mąstyti. Tai yra apie tai, kad iš tiesų jis kalba apie tai, kad erotinės priklausomybės, seksualinės priklausomybės, priklausomybė nuo seksualinių malonumų, jos yra viena iš tų priežasčių, kurios veda į visišką degradaciją. Ir tai labai gerai spektaklį atskleista yra Gertrūdos paveikslo, nes Gertrūda iš tiesų stovi tokie pusnogės, tokios naktiniais drabužiais, labai vulgariai jį iš tiesų atrodo. Ir tas toksai, jį netgi geria kaukolę iškėlusi, tarsi nori nusižudyti ir nutraukti visą šitą degradacijos procesą. Kaip aš apibendrinčiau štai šitą sąsają su Oskaro Koršunovo spektakliu ir sumanimu, tai kad Hamletas yra aplinkos auka ir išoriniai konfliktai į peraugą į neįsprendžiamą ir tragediją lemiantį vidinį konfliktą, žudyti ar nežudyti, ar sunaikinti veidmainius ar nesunaikinti, ir jis renkasi, aišku, sunaikinti visus. Bet svarbiausias čia, aišku, dėmesys net ne į tai, kad ką Hamletas daro, bet į tai, kas lemia jo degradaciją, tai yra Klaudijaus ir aplinkinio veiksmai. Ir mes suprantame tada, kad Elsinoro dvaras, kuris yra prisitaikėliškumo ar savanaudiškumo sunaikintas, jis yra bet kurios visuomenės simbolis, įskaitant ir mus, bent jau Oskaras Koršunovas. Kadangi jis kalba apie mūsų visuomenę, tai mes suprantam, kad Elsinoro dvaras jisai tapatina su mūsų visuomenė. Kokį raginimą aš įskaityčiau čia, tai pirmiausia, analizuoti save. Jis sako, reikalinga savianalizė, kad suprastume savo aplinką ir savo poelgius. Žmonės nebenori analizuoti, nes analizės metu, savianalizės metu galima atrasti dalykų, kurie mums labai nepatinka mūsų pasąmonėje. Ir ta pasąmonė, aišku, mums gali parodyti, kokie mes esam bjaurus. Bet jeigu mes esam brandžios asmenybės, tai aišku, mes tikrai matysime tas jėgas, ar ne, ir bandysim sukontroliuoti. Tai savianalizė ką reiškia? Gilintis į veiksmų motyvus. Kodėl aš tai darau? Kodėl aš to noriu? Ką aš turiu padaryti, kad aš tai gaučiau? Ir kokios to pasekmės? Ir jeigu tik atpažįsti, kad tai yra prigimtinis gaivalas, kad puikybė ir tuštybė kontroliuoja, kad perlipsi per galvas ir sunaikinsi nekaltus žmonės, tai iš to situacijoje turi stabdyti save ir kad iš tiesų nevirstum destruktoriu. Tai čia Oskaro Koršunovo tokius, mano galva, tokia linija yra, pavyzdžiui, literatūrinėje kitoje inscenizacijoje, tai yra Tartiufas irgi, nežinau, ar skaitėte, bet Tartiufas toks yra komedija, kaip ir komedija ir drama, kai vienas veidmainis iš šeimos visą turtą nori išvilioti. Ir pabaigoje karalius ateina ir išvaro tą veidmainį.
Oskaro Koršunovo spektaklio pabaigoje neteina joks karalius, veidmainis laimi. Vadinasi, tokia pesimistinė šiek tiek mūsų visuomenės vizija, kad mes nepadarom savo darbų, mes netampame savarankiškomis, sąmoningomis asmenybėmis ir pasiduodame tiems gyvalams. Taip. Ir aš dar atkreipčiau dėmesį į Leonido Donskio mintį, kad mūsų greuna maži ir banalūs dalykai. Ir čia toks kaip ir praktinis toks patarimas, netgi tokie spastai jums, aš turiu pateikęs dvi citatas. Ir iš tiesų, jeigu mes rašytume būtent apie kokį nors temą, apie tai, kas lemia žmogaus veiksmus, atkreipime dėmesį, jeigu mes tarkim remiamės Klaudijumi, ar ne kaip, kaip veikėjų. Ir iš tiesų, citatas visada stengiamės, tarkim, net ir kitų šalutinių filosofinių kontekstų parinkti labai tikslingai ir labai artimas tiems tekstams. Tai vat, pavyzdžiui, aš tik norėjau atkreipti dėmesį, ar ne, jeigu mes sakom, kad Klaudijus buvo toksiškas lyderis, kuris sunaikino visą Elsinoro harmoniją ir galiausia įsteigė, na, tokį, pradėjo chaosą, tai mes, tarkim, skaitydami straipsnius irgi turėtum žiūrėti, o kur yra kalbama apie vieną asmenį, ne apie visą sistemą ir taip toliau. Ir at, pavyzdžiui, jeigu mes pasirinktume dešinėje esančią citatą, valstybės biurokratija, kuri bendros galios įtakos lauką, taip, tai yra, susiję su tam tikra piknaudžiavimo gale, bet mes nematome tokios tarsi asmeninės atsakomybės, kurią Šekspyras suverčia Klaudijui, galima taip sakyti. Todėl venkime štai tokių netitikimų, kai yra, jūs rašote apie vieną asmenį, o bandote sustiprinti, jau kalbėdami apie kažkokį tai anoniminį biurokratinį galios lauką. Čia labiau tiktų tokiems tekstams, kurie kritikuoja sistemas, politinės sistemas, kokiam nors Orvelo arba net ir Sruogos atveju galima sąsajas padaryti. O štai čia vat, labai aišku, kad mūsų greuna maži ir banalūs dalykai. Ką Leonidas Donskis rašo, jis aišku, buvo patyręs net tokios neteisybės iš Lietuvos universitetų, pats buvo pripažintas ir Suomijos, ir kitų užsienio būtent universitetų tokiu profesoriumi ir garbės daktaro Lietuvoje kažkaip tai sunkiai jį, kurį laiką sekėsi įsitvirtinti ir jis padaro išvadą, kad iš tiesų, vat, kas greuna tą sistemą, kas greuna kultūrą apskritai, negi galima sakyti, tai yra pilkas biurokratas, nekenčiantis intelektualų ir laisvų žmonių, revanšo ištroškęs politikos ir kultūros veikėjas tapęs ministru, keršintis jo neklausantis ir rimtai netraktuojantiems profesoriams. Vadinasi, yra žmonės, kurie gauna galę, kurie padeda piknaudžiauti, kurie pradeda keršyti kitiems, net ir įsivaizduodami, kad na, tai yra jo priešai. Tai vadinasi, mes keliaujam per toksiško lyderio asmenį ir čia vat, štai tokį tipą, ar ne, arba asmens tipą mes parenkame ir tada mes turėtume kažką vat, tokio panašaus lygmens argumentavimą. Tai toks mano patarimas, kad čia būtent pirmiausia, jeigu mes einam per asmens analizę, tai tada ir tokį filosofinį kontekstą prisitraukime, kur yra kalbama apie asmenį. O ne, jeigu kalbama apie sistemą, tai tada, aišku, turėtume ir kalbėti apie tokius, apie sistemą. Tai su citatom būkite atsargus filosofiniam ir įvairiom citatomis, tai yra labai aiškiai jos turi sustiprinti. Net nepakartoti, o sustiprinti, šiek tiek pratęsti tą mintį. Taip, ir tada dar, jeigu apie toksišką lyderystę, apie piknaudžiavimą gale, tai dar tik tai priminsiu tai, ką mes jau esame skaitę 10 arba 9-12 klasė. Čia yra tokia pasaulinė klasika, kuri tikrai gali būti sėkmingai panaudojama, papildomi kontekstai, tai aišku, totalitarinių režimų diktatoriai. Nes atkreipim dėmesį, apie ką kalba ir Leonidas Donskis, apie tai, kad tie, kurie gauna valdžią, jie tampa diktatoriais, mažesniais ir didesniais. Tai gali koks nors biurokratas diktatoriškai valdyti savo sritį, arba gali diktatoriai kaip Stalinas arba ten Stalinas arba Hitleris valdyti visą šalį. Kreontas, aišku, irgi toksiškas lyderis, tik tiek, kad jis patiria transformaciją, bet irgi ant krašto pražūties pastato visą polį. Ir toliau Džekas iš mūsų valdovo, ne, kuris irgi sugriauna bendruomenę. Galiausiai Napoleonas iš Orvelo gyvulių ūkio. Tai mes turim tokius veikėjus, kurie tikrai panašiai kaip Klaudijus elgiasi nedekvačiai, nes sutvardo savo prigimties gaivalo valdyti. Ir vat mes turim ir pastraipą, kodėl pavojinga pasiduoti prigimties gaivalui. Tai būtent aš labai ilgai neanalizuosiu tos pastraipos, bet keli akcentai iš tiesų mes matome, vat, kaip labai man patinka, čia įvardyjama tokia ne visai
galbūt įprasta, nes jeigu sakom, kas yra gaivalas, tai mes sakom, kad jis yra geismas ir panašiai. Taip, tas yra tiesa, bet mes turime to apskritai, kad prigimties gaivalas tai yra tas ateinantis beveik žvėriškas noras dominuoti. Tai kai žmogus pavergiamas pirmykštės jėgos, kaip noras dominuoti, jis pradeda siekti galios ir šlovės ir pasmerkia aplinkinius ir save pražūčiai. Mes matome Klaudijų. Tada, tikrai geras samprotavimas, būtent apie tai, kad jeigu tikslas yra tik tai savo galią turėti, tu nematai jokių pasekmių ir net priversta prie mirties ir jį patį ir kitus. Tada kontekstas, apie kurį mes kalbėjome, apie tą Elžbietos pirmosios Angliją, apie melą, veidmainystės ir intrigas, ir galiausia Šekspyras pastebi tokį veidmainavimą ir kūrybę atskleidžia, kuo virsta galios troškimas. Tai mes matom, kad sąvoka galios troškimas, kuris yra šios pastraipos aspektas, niekur nėra pametama ir per visur keliauja per visas struktūrines dalis. Tas antras pavyzdys gali kelti turbūt gal ir įtarimų, ar ne, Kim Jong-unas, Šiaurės Korejos lyderis, bet mes ką tik matėme, kad ir Koršunovas kalba apie tai, kad vis dėlto tai yra visuomenės atspindys. Tai yra tie žmonės, kurie nesuvaldo savo erotinių visokių gysmų arba galios valdyti, kaip sako Leonidas Donskis. Todėl mano galva visai legalu yra sieti su šitais toksiškais lyderiais, kurie dabar mūsuose gyvena, mūsų laikais ir kurie iš tiesų kuria, na, ir pasaulyje kuria nesantaiką provokacijom įvairiom su branduoliniais ginklais ir aišku kalina savo žmonės ir juos žudo. Taip, tai čia mes ir turėtume tarsi, ką turėtume, būtent tokią, skaičiau visai neblogą, tikrai gerą pastraipą. Ir jeigu tikrai jūs įtikina, jūs galėsite ją dar labiau paanalizuoti ir pasižiūrėti. Viskas labai gražiai struktūriškai sudėliota, sąvokos nepamestos, yra rašoma apie tą patį, visi pavyzdžiai yra ir kontekstas, ir samprotavimas, ir Hamletas, ir tas kultūrinis pavyzdys samprotavimo rašiniuose, kaip žinia, jūs kuo puikiausiai jūs galite juos naudoti. Jie yra siejami su piknaudžiavimu gale ir destruktūravimis to pasekmėmis. Ir galiausiai mes keliaukim prie to, kaip ir visada, ar ne, kad nebūtų išsisukinėjimo iš mano pusės, tai o kas, koks antras aspektas, ar ne, tai jeigu mes sakom, taip, kodėl pavojinga pasiduoti prigimties gaivalui, tai gali save pasmerkti nenuspėjama egzistencija ir inercija, mes galime paimti Marius Katiliškio miškais ateina ruduo Monika ir Tilių, tiesiog pasiduoda aistrai, geismui ir iš tiesų jie eina pasroviui tokia, egzistencinė inercija vyksta. Kas bus jiems nerūpi, kas įvyks neaišku, ar ne, jie nežino, bet tarsi aišku, kad negali baigtis sėkme tie jų santykiai, nes na, per daug sudėtinga jiems ten susikurti šeimą ar panašiai būtų. Bet jie leidžiasi tai, pasiduoda inercijai. Toliau, aišku, tai pasiduosiu gaivalui, kaip geidulingumas, degraduosiu ir pasmerkti nekaltų žmonės vienatvė ir kančia, tai čia Savickio būtų kova. Ir galiausias ruogos pasiduosi pirmykščiam išlikimo instinktui, ar ne tai irgi toks kaip gaivalas, tai gali tapti smurto sistemos bendrininku. Mes kalbam apie tai, kad baimė čia, baimė pradeda žmogų valdyti, ir tada ruogos dievų miške mes turėtume kalbėti apie tai, kad kodėl pavojinga pasiduoti, tie kaliniai, kurie tampa prižiūrėtais, jie pasiduoda štai pirmykščiai baimiai ir galiausia tampa bendrininkais, smurto sistemos bendrininkais. Taip, tai čia yra baigėsi mūsų analizė Hamleto, jeigu tik tai turit klausimų, dvejonių arba kažkokių pasiūlymų, pastabų, būtinai rašykite į slido ir aš tiesiog galėsiu tada replikuoti arba kažką tai argumentuoti, pagrįsti savo vieną ar kitą tezę. Taip, tada galim keliauti prie kito kūrinio, ar ne, prie Gėtės Fausto. Tai va čia va, jau visai kitokio pobūdžio kūrinys iš tiesų, visai kiti kontekstai mums diktuoja ir aš kaip ir minėjau, kontekstas yra be galo svarbus. Jeigu mes imtume Gėtę be konteksto, mes galima sakyti, kad net nelabai suprastume, apie ką jis įrašo. Dar iš Hamleto, kadangi jis atitinka tokias tradicinės humanistinės vertybės, mes dar galėtume rekonstruoti, ką jis nori pasakyti. Tai yra, kad jis nori, Šekspyras nori kritikuoja humanizmo paniekinimą. Šekspyras gina tradicinės vertybės. Jis iš tiesų yra moralistas, jisai sako, kad na, negalima pasiduoti valdžiai, gedulingumui, veidmainystė, visą tai kelia šleikštulį, doram žmogui ir panašiai. O ką mes turim Gėtį? Visą kūrinį Faustas, kaip minėjau, ulevoja, pražudo visą Margaritą su visa šeima ir dar jų kūdikiu.
pražudo senelius ir staiga be jokios atgailos įsikyla į dangų. Jeigu mes grįžtume prie to, ką kalbėjom praėjusią paskaitą, ar ne, apie krikščionybę, tai jau mes matom, kad neveikia šitie kodai. Čia jau reikalingi kiti kodai, nes krikščionybėje pasiaukojimas, savęs išsižadėjimas, savo menkumo, ne tai kad menkumo pripažinimas, bet nuodėmingumo pripažinimas ir atgaila, visa tai yra kelias į dangų ir rojų. Vadinasi, gėtė turi savo kažkokią susidarę moralę. Na, jisai ten turėjo, tad Napoleono tokį sindromą, jisai buvo įsivaizdavo, kad tie žmonės, kurie yra talentingi, kurie daugiau Dievas apdovanojo, tai jiems daugiau ir galima. Ir tai labai atsispindi šitas dalykas. Tai dabar pora tų kontekstų, kurie mums gali padėti atrakinti šitą tą vidinio konflikto jo vaizdavimo būdus. Tai tas vidinis konfliktas, pirmiausia, aišku, yra tarp ko, tarp to žmogiškojo noro žinoti viską ir patirti viską ir žmogiškų galimybių ribotumo. Aš noriu, bet aš negaliu, nes esu ribotas. Tai tas varomasis konfliktas, kuris verčia jį ieškoti daugiau. Kitas konfliktas mes matysime apie tai, kad tai yra, mes matom konfliktas tarp savanaudiškumo ir tokio kito panaudojimo, kaip geismą gimtume Margaritos liniją, ir to jo būtent dėmesio atkreipimo į kitą žmogų. Tai aš apie tai dar daugiau kalbėsiu. Tai dabar konteksto šių naujų turbūt nepasakysiu, tikrai žinome šitie kontekstai, tai nebent aš jums priminsiu. Tik tai tas sąsajas arba ką mes iš tų kontekstų galima išskaityti, gal aš pabandysiu taip pateikti savo viziją. Tai gėtė nenustygo vietoje, per gyvenimą išbandė daugybės ryčių, domėjosi viskuo, kuo tik įmanoma turbūt domėtis ir menai, ir gamtos mokslo, net ir ezoterika ir visokių simbolinių ženklų reikšmėmis. Ir turbūt skaitėte Faustą, matėte, kad ten tikrai tai yra artima Fausto personažui. Toliau jisai įsitraukė į audros ir veržimo sąjūdį, kuris žavėjosi žmogaus siekiu peržengti savo prigimties ribas, tyrinėjo žmogaus prigimties sudėtingumą, akcentavo maištingo iš aplinkos įsiskiriančio žmogaus idealą. Štai iš čia ir ateina tas Fausto portretas, ar ne, tas maištingas prigimties ribų peržengti prigimties ribas trokštantis žmogus. Tas žmogus, kuris siekia daugiau negu paprasti mirtingieji. Ir toks judėjimas, audringas ir besiveržianti asmenybė, tai Getį buvo kaip idealas. Jam galima daugiau negu visiems kitiems. Tai aš kaip ir minėjau, mes negalima vertinti net nei renesanso humanistinio kontekste, nes, tarkim, Šekspyras neatskiria atsakomybės ir moralės nuo veiksmų, tikslas nepateisina priemonių. O Getės atveju tikslas pateisina priemonės, tai yra tikslas pažinti kuo daugiau ir peržengti ribas, pateisina tokias priemonės kaip moralės pažydimas, žmonių tenai pražudimas. Nes, na, tiesiog žmogus nori patirti daugiau. Gėtei taip atrodė. Taip. Tai dabar mes ir pažiūrėkime, panalizuokime tą portretą ir pažiūrėkime, na, kokią ne visai tradicinę išvadą padaro Gėtė. Tai Fausto vidinis konfliktas sukeltas labai panašių priežasčių. Būtent to mes kalbam apie tai, kad kaip Gėtės čia sako senatvėje, aš daug tyrinėjau ir nieko nelaimėjau. Mokslus pažinau, bet nieko nežinau. Tai ir Fausto tarsi moto toks tai yra. Tai vidinis konfliktas ir sukeliamas panašių priežasčių, kad jokia mokslo sritis nepatenkina noro žinoti. Ir tikslas koks yra peržengti ribas, pažinti viską, ką tai gali žmogus. Tai, bet Gėtė skirtingai nei Šekspyras, kaip ir minėjau, čia daro visai kitokias išvadas. Tai vidinis nepasitenkinimas neveda į chaosą, kaip Hamletą vidinis nepasitenkinimas. Jisai pamažu taip kaupiasi, kol galiausia riba tarp antagonisto, protagonisto išnyksta ir susikuria chaosas. O čia iš tiesų vidinis nepasitenkinimas taip pat judėti į priekį ir tobulėti. Ta tokia moralė jau nėra varžanti ir neišgyvena Faustas, kaip Hamletas neišgyvena dėl tų vertybinės degradacijos, ar ne? Ir labiausiai jis išgyvena dėl to, kad negali patirti visko, ko gali, ką norėtų patirti. Tai ir visi būdai tą nepasitenkinimą įveikti gali būti pateisinami ir tai maištingas ribas norintis peržengti ir vietoje nenustykstantis žmogus, tai būtent audros ir vežimo sąjūdžio idealas, vien ieškojimų procesu, va čia va, tai yra tarsi esminė, man atrodo, Fausto tezė, kodėl
kodėl Gėtė išteisina tą Faustą. Iš tiesų, ieškojimo procesas įprasmina egzistenciją. Tad išspręsti vidinį konfliktą, iš esmės tai dvasiškai mirti, galima sakyti, kad Faustas tai yra nuolatinio vidinio konflikto personažas. Jis nuolat jaučia nepasitenkinimą. Jo viduje yra dvi pusės - noras gauti daugiau ir ribotos galimybės. Ir jis bando veržtis iki pat mirties, taip ir nenurimsta tą konflikto ir neišsprendžia. Ir Gėtė daro visiškai neįprastą, neišvadą, kaip ir minėjau. Tai net ir krikščioniškai moraliai prieštaraujantį netgi išvadą. Taip, kadangi katalikiškoje gimnazijoje dirbu, tai dėl to mes esame ne kartą diskutavę su tikinčiais mokiniais, kad iš esmės taip šitas kūrinys buvo ir erezija apkaltintas, nes žvelgiant iš krikščioniškos katalikų bažnyčios perspektyvos, tai iš tiesų į dangų nepatenka tie, kurie nesigaili. O čia Margarita meldžiasi už Faustą ir tarsi Dievas išklauso ir Fausto siela patenka. Taip, tai čia jeigu žiūrėtume į Margaritos ir Fausto liniją, ten dar įdomesnių, man atrodo, perspektyvų atsiveria, tai Fausto konflikto priežastys ir pasekmės, tai dar antras, taip, tai čia šitą aš jau ir aptariau. Čia tiesiog dar galėsite pažiūrėti į tą būtent raiškos priemonės, būtent čia kaip atskleidžiamas tas vidinis konfliktas tarp noriu žinoti ir esu ribotas. Tarp noriu, bet negaliu. Tai čia yra ir kambarys labai simboliškai apibūdinamas kaip kankinė, kaip urvas, skylė ir tenai matysite, kad gamtoje jam daug natūraliau ir laisviau jis jaučiasi. Tai čia tik tai porą dar tų skaidrių, kur citatomis aš norėčiau įrodyti šitą būtent savo tą tezę, kad vis dėlto tai nėra tradicinis toksai tradicinės moralės kūrinys. Tai nerimastingumo Faustas yra nesižadėjęs ir senatvėje. Dabar aš kalbu apie antros dalies pabaigą, kai jis yra pražudęs Margaritą su visa šeima, jis pražudęs tuos senukus savo moksliniais eksperimentais užsiminėdamas, bet nėra jokios sąžinės graužaties. Ir Gėtė iš tiesų taip ir nori pasakyti, kad nuolat tobulėjantis, trokštantis žmogus pasiklysta, dažnai supainioja gėrį ir blogį, bet pačios pastangos siekti daugiau atperka visus nuklydimus. Pačios pastangos siekti daugiau atperka nuklydimus. Tai tas, kuris ieško daug, nepaisant to, kad jis gali būti pražudęs labai daug, Gėtės vertybiniai sistemai vis tiek jis yra vertas išganimo ir jis yra aukštesnis žmogus negu visi kiti. Tai čia tas, kaip ir minėjau, tai visiškai netradicinis ir net nekrikščioniškas žvilgsnis, bet tiesiog Gėtė taip matė viską. Tai išgelbėtos taurios sielos, atkreipkite dėmesį, taurios sielos, kas siekia, stengės nuolatos. Dabar žiūrėkime, jeigu mes sakysim, kas yra taurumas tradicinėje moralėje arba krikščionybėje. Taurus siela tai yra ta, kuris siekia gėrio, kuri nedarė blogio kitam. Priešų meilę prisimenam, kur mylėkime priešus, kas iš to, jeigu mylėsim tik draugus, taip daro ir pagonys. Ir tauri siela niekada nedaro blogio arba suklupusi atgailauja. Ten koks nors apaštalas Paulius iš pradžių persekiojo krikščionis, paskui pats tapo apaštalu. Tai jis sutaurina savo sielą apgailą. Ta ir padaro ir Margarita, jie atgailauja ir jo siela tampa tauri. Bet Faustas neatgailauja, jisai ką sako prieš mirtį. Tik tas tevertas laisvės ir gyvybės, kuris kasdieną grumėsi dėl jų, juk mano pėdsakai įgavę žemėje vertę, per amžius laikui nepaklus, nujausdamas palaimą tos dienos, aš jau dabar tuo mirksniu svaiginuos. Tai yra labai aiškus nuoroda, kad aš noriu įsiamžinti. Aš noriu būti išskirtinis, noriu būti pranašesnis, nesvarbu beveik, kiek aš paukosiu kitų žmonių gyvybių, net ir taip galima išvelgti, jeigu mes, sakysime, atkreipsim dėmesį, kiek jau Faustas yra pražudęs, jam svarbiausia yra svaigintis tą akimirką, kai jisai įamžins save. Ir tauri siela pasirodo. Tai čia jau grinai Gėtės kontekste iš jo filosofijos žvelgiant. Tik tai taip mes galime įvertinti, kaip Faustą išteisinti tik šitame kontekste. Nei šekspyriškame, nei krikščioniškame kontekste mes jo negalėtume išteisinti. Tai Gėtė iš tiesų siūlo idėją, kad žmogus tik nuolat jausdamas konfliktą su savo ribotumu tobulėja, tikras kelias į prasmę yra pats ieškojimo tobulėjimo procesas. Aš tą jau minėjau, čia dar kartą tik akcentuoju. Ir tauri siela, ta, kuri siekia stengės nuolatos.
Tai ir išganoma dėl to. Angelai taip gėda ir dėl to vat, tokia išvada yra padaroma. Gėtė daro tokią išvadą. Tai tas vidinis konfliktas yra tarsi, yra nuolatinis, turi būti nuolatinis ir jis yra vidinis variklis tobulėti. Taip galima. Aš asmeniškai taip daryčiau tokią išvadą. Tačiau tas kitas konfliktas tarp mano ir kito poreikių, man atrodo, irgi iš tiesų labai įdomus ir vertas dėmesio. Ir kaip matote, Faustas nėra toks paprastas kūrinys. Jį labai reikia žiūrėti iš to, ką gėtė, iš gėtės konteksto. Tie tradiciniai mūsų turimi moraliniai arba vertybiniai įsitikinimai ne visada veikia ir gali kartais ir, na, taip skersakiuoti ar nešnairuoti iš tą kūrinį. Ir vis dėlto Fausto ir Margaritos linijoje aš atkreipčiau į dėmesį į abiejų personažų likimą. Iš tiesų, Margaritos linija ir jos žodžiais labai aiškiai yra išsakoma, kad geismas, geidulingumas veda į nuopolį ir gali pražudyti. Kodėl aš dabar dedu klaustuką? Nes Faustui tai negalioja. Tai dabar, jeigu mes darom tokią išvadą, kokia čia yra parašyta, nes Fausto niekas nepražudo, jis įtenkina savo geismus ir toliau. Toliau savo nekontroliuojamai gyvena ir linksminasi. Kito sudaiktinimas savo poreikiams tenkinti. Mes matome, kad iš tiesmės Faustas sudaiktina Margaritą visiškai, atkreipkime dėmesį, kaip kalba Faustas, kai dar iki to jų susijungimo, ar ne, iki to jų meilės veiksmų. Į raudoną ypač tekstą aš atkreipčiau dėmesį, bet to dar maža jos ramybė ir taika privalo virsti pragaro auka. Tai tarsi vos net tikslas kažkoks labai mefistofeliškas, tai yra užvaldyti kitą, pasinaudoti kitu, tiesiog tenkinti savo geismą be jokio kažkokio tai ryšio. Taip, ir mes matome, ar ne, kad o čia mergaitė patikli, bejėgė mažoj trobelė iš laituose kalnų, pilna naivių ketinimų švelnių, kurios mažą pasaulėlį te priepia. Ne, ir nebegaliu ilgiau bijodamas kankintis, kam lemta būti, tai įvyksta kuo greičiau. Kaip ir vyksta vidinis konfliktas, bet Mefistofelis jį ir laimi, kitaip sakant, įkalba Faustą siekti Margaritos geidžioje, kuo tvirčiau apsikabinti ir atsidurti su jie bedugniai pačioj. Atkreipim dėmesį bedugniai pačioj. Nekalbama, nebijoma kažkokio tai moralinios pražūties, nebijoma, kad tai ves kažkur į nuopolį, kad tai ves į pražūtį. Tai yra bedugnė, tai reiškia, kad aš noriu patirti viską, ką šita meilės istorija duoda. Tai dabar mes galim samprotauti, ką jį duoda. Faustas tarsi iš tiesų gal ir supranta, mes tarsi trūksta, na, sakyčiau, gal trūksta informacijos šitoje bent jau citatoje, kad visa tai gali vesti į pražūtį, bet jis nori išgyventi visą šitą situaciją ne tik malonumą, patenkindamas geismą, bet ir ką jis sukels kokias moralinės pasekmes. Nes jis juk nori patirti viską, ką tik gali žmogus. Vadinasi, ir malonumą, ir paskui einančias pasekmes. Tik tiek, kad tos pasekmes Margaritai buvo daug skaudesnės negu Faustui. Taip, tai mes toliau Margaritą atsako tuo pačiu. Jinai nori tik bučiuoti ir džiaugtis, kiek trokšto širdis, nors prakeiksmas lauktų ir lauktų mirtis. Ji irgi bet kokiomis sąlygomis pasiruošusi patenkinti tą savo geismą ir viskas. Ir kas iš to dabar? Jie abudu pasiryštas, Mefistofelis organizuoja tuos jų susitikimus. Aš dar čia atkreipčiau dėmesį į tai, kaip veikia blogis. Iš tiesų čia labai tiktų gal ir prie krikščionybės tos, kaip ir papildyti. Mes sakėm, prie tos paskaitos papildyti, mes kalbėjom, ne, kad krikščionybėje blogis yra destruktyvi jėga, gėris yra kurianti jėga. Ir kokia blogio yra strategija? Mes labai gerai galim matyti. Blogio strategija yra sulaukti maksimalę, gauti maksimalę naudą sau. O blogiui nauda tai yra kuo daugiau skausmo ar kuo daugiau pražutingų pasekmių. Mefistofelis galėjo tiesiog pasirūpinti, kad Faustas ir Margarita susitiktų ir patenkintų savo geismą. Bet ką jisai padaro? Jis pasirūpina, kad Margaritos mama pirmiausia mirtų ar neduoda tų nuodų, apgauna Faustą ir Margaritą, brolį nuduria, kitas dalykas, dar pasirūpina, kad ir kūdikis ir Margarita žūtų. Vis vilioja Fausto tolina nuo tų bendražmogiškų kažkokių tai vertybių, kad tik tai gautų maksimalę tą žalą. Tai mes matom labai sudėtingas kūrinys ir Margaritos nuopolis, kur veda, jis veda į atgylą, o Fausto jisai į atgylą neveda. Tai įdomios išvados mano galva yra. Tai dabar dar porą tezių, kad iš tiesų mes matom apie ko jie trokšta, kad patenkinti geismą.
Tada pasiekmes kokios? Margaritos šeima ir kokios viso to, ar ne, būtent, kaip, kaip kokiamis ryškomis priemonėmis tai reprezentuojama, mes matom, kad labai simboliškai yra kalėjimo erdvė. Tai yra aiški nuoroda, kad geismas įkalina žmogų, atima laisvę bei harmoniją. Margarita patiria tai, kas atrodė jai nebaisu. Sako, kad prakeiksmas lauktų. Jie ir sulaukė to prakeikimo, bet ji nelabai patenkinta. Net Faustas iš tiesų yra tas ryštas išblėsęs, jeigu jisai kai gundė Margaritą, ten labai kalbėjo ryštingai, tai pakeliai šaukiamais įsakiniais, tai flirtavo labai įspūdingai. Tai čia kalėjime drąsa dingsta. Bet atkreipčiau dėmesį, kad Faustas nuopolio pasiekmių taip ir neįsisąmonina. Jam nuolat reikia to konflikto, nuolat reikia judėjimo, ar ne, nuolat reikia jausti kažką tai naujo ir jausti, kad dar kažko tai jis yra nepadaręs. Tai Margarita nori išsivaduoti iš kaltės atgailaudama ir sako, suplupkim abu ir melskim švenčiausia. Ji ir atgailauja ir dėl to sulaukia tos palaiminimo. Faustas siūlo grįžti prie to, kas juos ir pražudė. Žiūrėkime, ką jis įsako. Greičiau, mėloji, paskubėk ištrūkti, o ten jau laukia tūkstančiai aistrų. Jokios pamokos nėra. Dar kartą, Margarita, vadinasi, yra kaip daiktas tam Faustui pasirūpinti Fausto, tiesiog Margarita kaip įrankis tenkinti Fausto geismams. Ir, kaip ir minėjau, netrodo, kad Gėtė smerktų ar neigiamai vertintų tokį Fausto požiūrį. Ir sukuriamas įspūdis, kad nuopoliai yra neišvengiama gyvenimo kelionės dalis. Vadinasi, tas nuopolis yra ne tai, ko mes turėtume bijoti, bet tai, į ką mes turėtume leistis. Nes tik tai taip mes patirsim tikrą gyvenimą. Bet klausimas, kiek tai yra moralu, ar ne? Va čia yra ta dilema, nes Margarita tai pražuvus yra. Bet Faustui tai nematys ir netrodo, kad Gėtei tai labai rūpėtų. Toks mano nuomonė. Tai iš tiesų toks apibendrinimas, koks būtų, kad gyvenimo kelionės metu gali kilti moraliniai vidiniai konfliktai, kurių baigtis yra dvejopa. Ir dabar pabandysiu šiotis išsklaidyti. Tie, kurie nuopolę sužlunga, yra išganomi jai gailisi. Nes jeigu mes matytume nuopolio temą šitame kūrinyje, tai mes turėtume ir akcentuoti, ar ne, kad vis dėlto tai yra nuopolis veda į pražūtį. Nuopolis turi neigiamas pasiekmes. Geismo tenkinimas turi neigiamas pasiekmes. Bet išvada, kaip sakoma, priklauso nuo to, kuriuo veikėjų mes pasiremsime. Margarita yra išganoma, nes gailisi. O tų, kurie tą vidinį konfliktą įveikia ir nepalūšta, kai Faustas nuopoliai nepražudo. Vadinasi, nuopolis tai taip duoda dar vieną patirtį, tu dar praturtėjai kaip žmogus ir nesvarbu, kiek ten buvo tų pražudytų žmonių, tu vis tiek nori ir toliau keliauti, pulti, kristi, keltis ir taip toliau. Ir Gėtės perspektyvoje tokie žmonės išgelbėjami dėl ryšto nesustoti ir ieškoti gyvenimo prasmės. Taip, tai čia vat mes ir turime, ar ne, tokią labai keistą, sakyčiau, tokią dvilypę situaciją ir ne visai tradicinę situaciją. Tai rašiniuose, kaip mes galim pasinaudoti, tai aišku, vat šitas dvilinės. Vienas iš jų žmogaus, ta tradicinė, tai yra, kur, apie kurią dažniausiai mes ir kalbam, kai kalbam apie Faustą, tai yra būtent, kad būtent mokslinio pažinimo ribotumas, mokslinio žinojimo nepakankamumas, kuris kelia tą konfliktą, kad aš noriu, aš negaliu, bet aš noriu daugiau žinoti. Tai aišku, Gėtė vėlgi pateisina visus nuopolius, nes ieškojimas yra įprasminantis procesas. Margaritos linija kelia šiek tiek daugiau mums tokių dviejonių ir tada mes turime, kaip ir minėjau, ne kartą išeiti iš tokių tradicinių, netgi šekspyriškų, krikščioniškų, ar tai krikščioniškų, ar humanistinių perspektyvų ir įjungti Gėtės grinai perspektyvą, tą šiek tiek sakyčiau, na, antžmogišką. Čia jau Nyčės antžmogį beveik primena. Tai yra, kad antžmogis turi teisę daugiau negu visi kiti. Jisai gali perlipti per galvas, jisai gali pražudyti kitus žmonės, bet nuo to taps tik turtingesnė savo vidumi, nes jisai išgyvens nuopolio pasiekmes, vadinasi, praturti savo vidinį gyvenimą. Taip, tai tokia būtų kaip ir išvada. Dabar keli pasiūlymai, ar ne, ir pastraipa, tada aš parodysiu, kaip čia galima tuo Faustu pasiremti, mano manimu. Tai pirmiausia, geismo nuopolio prasmės ieškojimo temomis mes galime tokiais kontekstais pasiremti. Puikiai prisimenu Grovaldo Doriano Grėjaus portretą iš 9 klasės, tikrai tinkamas kūrinys, pasaulinė klasika.
sustiprinti, aišku, ne kaip pagrindinis kūrinys, bet sustiprinti nuopolio pasiekmių temą, jeigu šalia Margaritos būtent liniją paimsim ir kaip nuopolis veda į pražūtį. Ten tik atgaila Margarita išgelbsti, Oskaro Vaildo Doriano Grėjaus neišgelbsti, bet irgi pataikavimas savo silpnybėms, geismams ir priklausomybėms Doriana pražudo. Savickio kova jau kalbėjom ar ne apie tai, kad gydulingumui pasiduodanti motina iš tiesų pasmerkė vaiką kančią, Jono Gružos nuotykį irgi, kur blaškosi vyras nuo moters prie moters ir nelabai ramybę randa. Peteliškio miškais ateina ruduo irgi jau aptarta Monikos ir Tiliaus, aišku, meilės linija, Biblijos kontekstas, tinkamas Salomės šokis, ten Jono Krikščitojo nužudymo scena, kai Ero karalius Erodas susižavi Salomės šokiu ir tada Rodiada, tai yra Salomės mama, pasako jai Salomei, kad paprašy, kad Erodas nukirstų Jonui Krikštytojų galvą ir Erodas susižavėjęs to erotinio tokio geismo apimtas paklauso. Erotinis geismas pavergė jį ir jis pataikauja tam objektui. Ne? Tai Salomė šiuo atveju, Salomė pasinaudoja tą savo įtaką Erodui, kad būtų nukirsta Jono Krikštytojo galva ir yra tapęs tokiu simboliu, kaip būtent gašlumo ir pražutingo tokio gydulingumo vienu iš simbolių yra tampas. Ir kitas tiesioginis labiau su Faustu yra susijęs kontekstas, tai yra Aleksandro Sokurovo filmas Faustas, YouTube yra ištraukėlė ir mes galime ją, na, mes nežiūrėsime čia, jeigu tiesiog YouTube galite įsirašyti Aleksandro Sokurov Faust ir tada jūs ten rasite. Čia yra nuoroda, jeigu kartais tiesiog susivesite tą trumpąją nuorodėlę ir pasieksite. Aš tik kelis kadrus atkreipim dėmesį, kaip mes matome, kaip reprezentuojamas yra nuopolis. Margarita iš šviesios nekaltos tos mergaitės. Krenta į tą bedugnę, ar ne, čia va ta vizualizacija su vandeniu, ar ne, krenta į tą bedugnę ir tada jau spalvos iš karto tamsėja, mažiau tamsos, vadinasi, mažiau tyrumo ir mažiau gėrio. Ir galiausia Margarita tampa, na, taip pat to geismo įkaito. Labai tokia jauna Margarita. Apskritai filmas, sakyčiau, toks nekomercinis, todėl tikrai nesitikėkite labai geros pramogos, bet iš tiesų įdomus, provokuojantis. Šokiruot gali ir amžiaus kontrastas, nes tikrai Margarita atrodo kaip labai jauna mergaitė, kuri susideda su senu dėdu. Toliau labai yra šlykšti netgi scena, kai Mefistofelis bučiuoja mergelės Marijos paveikslą, tai tiesiog kaip šetonas nori išniekintis sakralius simbolius ir kaip ten Mefistofelis toks kaip mutavęs atrodo skalbykloje, toksai tešlainis kažkoks deformuotas. Žodžiu, galite pažiūrėti, labai daug simbolių yra, iš tiesų galima ne tik geismo tema, ten pasižiūrėti blogio ir gėrio reprezentavimo tema, papildomas kontekstas tikrai būtų visai prasmingas. O iš tų fotokoležo mes matome, kad iš tiesų mes nuopolis taip pat net vedai pražūtį. Ir čia labiausiai, aišku, ir akcentuojamos yra būtent tos spalvos. Nors Margarita čia ir atrodo tokia nekalta mergaitė, bet ten yra tokių veido mimikų, kurios rodo irgi labai didelį gašlumą ir tokį, na, nemergaitišką, sakyčiau, lolitišką netgi, pagal Nabokovo lolitą, tokių veido mimikų, kur sąmoningai tarsi jaučiant tą galę veikti Faustą, jie yra ir naudojamasi ir tada tiesiog visą tai veda į tą nuopolį. O kas tą nuopolį rodo? Tai ne tai, kad žmonės patiria seksualinį malonumą apie nuopolį, mes kalbam tai, kad yra pražudomi niekuo dėti žmonės. Tai čia yra tikrasis nuopolis. Taip, ir vėlgi apie Faustą mes galime, nepamirškime Leonido Donskio, didelis praradimas mūsų kultūriniam gyvenimui buvo jo mirtis, bet lieka jo straipsnį, bent jau tada pasižiūrėkime, yra pora labai gerų straipsnių, bent jau kur yra tie faustiška tema ir lygiai tas pat ir Donskis, kaip ir štai, ką mes kalbėjome dabar, kur jisai nepriima gėtės pozicijos kaip savaime teisingos, jisai irgi kvestionuoja šitą dalyką ir sako, kad ar iš tiesų pasiduoti Mefistofeliui yra gyvenimo prasmės, įprasminimas.
Jie tiesakytų, kad taip, tai įprasmina gyvenimą, bet Leonidas Donskis jisai kelia klausimą, o tai kaip gali įprasminti gyvenimą, jeigu Mefistofelis siūlo kaitą, nuolatinę kaitą. Ir klausimas, kada žmogus nuspręs sustoti, supratęs, kad prasmės lypi sustojime, akimirkų sulaikime, o ne kaitoje. Vadinasi, Leonidas Donskis jisai sako, kad na, Faustus jis yra pasmerktas nejausti prasmės, iš tiesų, dėl to, kad jis nuolat juda, kruta, nenustyksta, nereflektuoja, nesusimasto, patirtis kaupiasi, jos neapmastomos, jos nesudėliojamos ir neįvertinamos. Ir tada kitas Leonido Donskio straipsnis siūlo vaistą. Tai koks yra vaistas? Vaistas yra paprastas – sugražinti lėtos geros literatūros skaitymą, spektaklių žiūrėjimą, lėtą bendravimą su draugais ir šeimos nariais – lėtumas. Tai kam reikia lėtumo? Kad vertė ir prasmė visų pirma sugrįžtų į žmonių sielas, ar ne? Tai sugražinti vertę sąvokomis žodžiais priesikams kūriniams, kad tai nebūtų masinis greitas vartojimas, kaip McDonald'o maistas, ar ne? Kad tai būtų lėtas santykis, ką reiškia lėtas santykis, tai yra pokalbiai, aiškinimasis apie vienas kito jausmus ir poreikius. Problemų toksai sprendimas, laisvalaikio leidimas ne su telefonais arba tenai, bėgant vienam nuo kito, bet kalbantis. Ir va čia šitie tokie, tai yra priešnodis tam Fausto gyvenimui. Tai ką su Faustu? Faustas iš tiesų yra sudėtingas kūrinys. Mes matom, kad Gėtė turi labai specifinį požiūrį, netradicinį požiūrį, ir mes galime net su tuo kūriniu ir polemizuoti. Aišku, jeigu patys nesijaučia drąsūs, galite pasirinkti ir Leonido Donskio mintimis. Galima priimti ir Gėtės tą poziciją, kad tas, kuris tobulėja nuolatos, tas įprasmina gyvenimą, ir sulaukia na, netgi Dievo palaiminimo. Bet čia būtų grinai jo pozicija. Tas judėjimas ir kaita tai yra būdas įprasminti. Leonidas Donskis sako, kad judėjimas ir kaita tai kaip tik yra tolimas nuo prasmės ir iš esmės pasmerkimas savęs be prasmybėje. Ir prasme gali teikti tik tai lėtas buvimas su savimi ir su kitais. Taip, tai dabar dar pastraipa, kaip ir visada, kokią pastraipą aš galiu jums pasiūlyti, tai kodėl sunku suprasti save. Ir čia yra du kontekstai bus pateikti. Dar patarimas, praeitą paskaitą buvo klausę, kokius dar papildomus kontekstus aš siūlyčiau. Ir tada kažkaip aš buvau užmiršęs šitą knygą, bet ji tikrai yra labai naudinga. Ir šitas raipsnelis, tai ištraukėlė iš Karlo Jasperso filosofijos įvado, yra būtent šitoje knygoje. Tai yra Tomas Sudeikos ir Juratės Baranovo sudaryta knyga filosofija, ten yra labai gerų tekstų, kurie tikrai praplės jūsų akiratį ir praturtins jūsų samprotavimo kontekstus. Tai yra, jūs tikrai galėsite daugiau panaudoti kontekstų, negu vien tik tai literatūros kūrinius, skaitydami. Tai čia gali praplėsti, čia yra visi tokie na, žymiausi literatūros klasikai. Nebus lengva, aišku, patiems su viskuo susidoroti, bet kažką galbūt tikrai perimsite ir patys suprasite. Ką dabar reikės šitoje pastraipoje, kodėl sunku suprasti save mums atkreipti dėmesį. Faustas jau mums siūlo, kad suprasti save sunku, nes mes esam labai paslaptingos būtybės, kurios mokslinio protų mes negalime eksperimentiniais kažkokiais mokslo eksperimentais visiškai išsemti. Mes galim paaiškinti savo kūną, savo organizmo, reakcijas, net ir psichiką kažkiek tai mes galim paaiškinti, bet mes negalim paaiškinti, kodėl mums reikia prasmės, kokia ta gyvenimo prasmė panašiai. Dabar žiūrėkime, ką Jaspersas rašo, kad realiai žmogus gali suvokti save dviejopai, kaip tyrimo objektą ir kaip jokiam tyrimui neprieinama laisvė egzistencija. Vienu atveju žmogų tarėme esant objektą, kitu neobjektinę realybę, kurioje žmogus įsišaknyja autentiškai save suvokdamas. Tai va, čia Jaspersas ir atskiria, kad viena vertus tai yra tai, kas mes esam kūnas ir organizmas, kurį galima apskaičiuoti. Kitas dalykas yra neobjektinė tikrovė, autentiškai save suvokia, tai yra tos mūsų patirtys ir kaip mes patys save sudėliojame iš įvairių patirčių, į kokį mes ten projektėlį sudėliojame ir sakom, kas aš esu ir ne, kad aš esu toks ir toks. Tai mes būtent remiamės ne kažkokiais moksliniais faktais, bet savo asmeniniam patirtimis. Ir mes atsirinkam, kas mums yra artima, kokios vertybės mums yra svarbiausios. Mes galime apibūdinti, kaip sakom, na, aš iš prigimties toks ir toks. Kodėl mes taip sakom? Na, nes mes pagal tas patirtis bandom susidėlioti ir ne visada mums pavyksta susidėlioti ir atsakyti klausimą, o kas aš esu.
Kas yra žmogus, negalime sužinoti jį pažindami, bet galime patirti pasinerdami į mūsų mąstymo ir veiklos ištakas. Žmogus iš principo yra kažkas daugiau, negu jis gali apie save žinoti. Tai va čia tokia irgi tezė, ar ne, galima kaip citatą panaudoti, galima kaip papildomą kontekstą. Šitoje pastraipoje tai yra papildomas kontekstas. Tai teiginiai, gal tik pažiūrėkime, kad žmogus paslaptinga būtybė, kurios noras ir poelgius ne visada lengva paaiškinti, ir tas prieštaringumas ir trukdo suprasti. Vidinis prieštaringumas, ar ne, kad tu negali paaiškinti, kodėl taip elgiesi. Tada yra samprotavimas apie tai, kad mums yra labai svarbu gyvenimo tokie filosofiniai prasmės klausimai, kad tas klausimas buvo svarbus ir gėtei, vadinasi, yra išlaikoma teiginio aspektas kol kas visose tose dalyse. Taip, toliau kontekstas, kaip ir minėjau, yra Faustas taip pat, apie mokslinį jo nepažinomą, fragmentiškumą rašoma, vadinasi, mokslas negali prieštaringo žmogaus prie gimties paaiškinti. Irgi tinka ir Jaspersas taip pat tikslingai panaudotas, kad negalima iki paaiškinti gyvenimo prasmės ar savo poelgių ir troškimų prigimties. Tai vėlgi, jeigu sudomino pastraipą, bus galima ją detidžiau pasižiūrėti, tiesiog paskaityti, susistabdžius įrašą, valanda 40 minučių jau praėjo mūsų paskaitos, ir struktūriškai labai gražiai sudėliota, visur yra išlikyta temos ir aspekto sąvokos, ir jos yra susietos. Koks antras aspektas, kodėl, pavyzdžiui, kodėl sunku suprasti save? Tai čia filosofinė tematika, bet mes galime įžangoje rašyti apie tai, kad žmogus sukūręs daug sistemų, daug įvairių mokslų ir kiekvienas mokslas savai pateikia tą versiją. Filosofai sako, kad mums sunku suvokti save, nes mes esame mąstančios būtybės ir daug patirinčios būtybės ir ne visada su gimtuo mąstymu susidoroti, ar ne, racionalumas ne visada paaiškinamos. Bet galima ir kalbėti apie tai, apie iš psichologinės perspektyvos, ar ne, kad sunku suvokti save dėl gyvenime patirtų traumų, kurios sąmonę paverčia nerišlių vaizdinių srautų. Antanas Škėma, Balta drobulė, ar ne, kur sako, kad per daug skeveldrų, per daug fragmentų, aš negaliu šūkių sujungti į vientisą vaizdą, Garšva taip sako. Ten visos traumatinės patirtis mes analizuosim dar kitą savaitę tą kūrinį. Ir sunku save suprasti dėl patirties tokos, ar ne, irgi galima sakyti, kad ir autoritetų pagalbos trūkumo, tai čia kateliškio, meškicė tai neruduo, Tilius būtų, kuris pasiduoda inercijai ir ten labai aiškiai ir pasakotės mums pasakoja, kad Tilius neturėjo tėvo, neturėjo autoriteto, per anksti buvo išleistas į pasaulį, per anksti tapo šeimos galva ir dėl to jisai paskendo knygose, kažkokiose savo svajonėse, trūksta ryšto ir panašiai toks inertiškas charakteris susiformuoja. Tai čia mes su Faustu ir baigiam, matom, koks daugialypis kūrinys ir tikrai, jeigu tuo kūrinį ruošitės ir jeigu, na, siūlyčiau dar gal ir pasižiūrėti iš tą atkarpą, kur mes kalbėjom apie Škėmą. Taip, ir paskui, atsiprašau, apie Faustą, kur mes kalbėjom, tai gal jums tada, jeigu kūrinys įeina jūsų sąrašą, kur ruoštės egzaminui, tai siūlyčiau ir dar kartą pasižiūrėti atidžiau, nes čia daug tokių prieštaringų ir sudėtingų niuansų mes aptarėm. Tai mums dar liko Krėvės Skirgaila ir aš antraštę tokią pasirinkau, kad hamletiška protagonisto transformacija į antagonistą. Tai jeigu aš įtikinau savo interpretaciją, kad iš tiesų Hamletas iš protagonisto vis pamažu keliauja į antagonistą, ar ne, ir mes matom, kad karšunoviška vizualizacija irgi na, leidžia mums panašiai suprasti tą, panašiai gal supranta, jeigu aš gerai interpretuoju režisieriaus sumanymą, tą principą vienoje šviesoje pastatyti antagonistą ir protagonistą, visą krūviną jau įklykinti, įrėkinti. Ir Skirgaila šiek tiek kitame kontekste mes turėtume mąstyti ir vat, jeigu mes iki šiol, vat, kaip per pirmą paskaitą ciklo, kalbėjome apie tai, kad tai yra tautos gynimo scenarijai ir tautos gynimo scenarijai yra idealizuojant Lietuvą, vaizduojant pasiaukojančius žmonės, aukojančius, kurie aukoja savo laimę dėl Lietuvos, tai Skirgaila visai kitaip istorinius motyvus interpretuoja. Čia tokie du kontekstai. Vienas iš jų būtų būtent tas istorinės literatūros kontekstas lietuvių literatūros istorijoje ir neuromantizmo kontekstas, aišku, nes Krėvė šalia neuromantikų yra statomas. Tai tarpukario literatūroje, kadangi žiūrėkime vėlgi, ar ne, laisvės laikas, tai yra
trečiasis dešimtmetis, kaip ir dar nėra tokių didelių grėsmių valstybei. Ir aišku, rašytojai sprendžia tokias individualesnės problemas, jie leidžiasi į žmogaus psichologijos analizę, į egzistencinės temas arba į žmogaus istorijoje vaizdavimą, kaip tai daro Krėvė. Tai nereikia tų savo kūrybinių jėgų telkti aplink tą tautos išlikimo motyvą. Tai rašytojai apmąsto asmens situaciją istorijoje, nes jis šiek tiek sugyvina žmonės. Tai Krėvė, kaip tą padaro, jis deheroizuoja kunigaikščių kultą. Kas tas kultas, tai mes matome, aišku, Maironis ir Jonas Radvanas. Maironis su Vytauto didžiojo kultu, Jonas Radvanas su visa kunigaikščių grandinė ir, aišku, savo Radvilą Ruduoju, kuris yra tiesiog bejydis. Praktiškai tie herojai yra bejydžiai valdovai, atlaikantys visus istorijos išbandymus. Ir tai Krėvė būtent sužmogina kunigaikščius ir juos pažvelgia kaip į paprastus žmonės, turinčius savo silpnybių, ne visada susitvarkančius su tautai kylančiais iššūkiais. Radvila Rudasis sutvarko, kaip sakant, Maskvėnus ir stiprina Lietuvos valstybingumą. Vytautas Didysis karaliauja ir ne valdo nuo jūros iki jūros. Šitie pasakojimai buvo labai stiprus ir mes nematome tų kunigaišių kaip žmonių, mes matome kaip valdovas, tokias kaip simbolinės figūras, ne, simboliai svarbus, kad telktų tautai, mes kalbėjom apie tai. Krėvė parodo, kad kunigaištis yra žmogus, kad istorinės aplinkybės yra žmonės, kurie turi savo jausmus. Na, vėlgi, tai negalima sakyti, kad jis atspindi arba sukuria biografiniais motyvais, nes Skirgailos gyvenimo daug detalių yra neišlikę, jisai sukuria personažą, jis tiesiog interpretuoja tai. Vėliau, tarkim, Judita Vaičiūnaitė kūrė irgi istoriniam temam apie įvairias moteris, istorinės asmenybės rašytojas, ten ir Barbora Radvilaitė, kanonas Barbora Radvilaitė, ir Žemaitė, ir Šatrijos Ragana yra. Ir tarsi dar labiau bando suteikti toms istorinėms figūroms, kurios galbūt kartais tampa simboliais ir praranda tokį asmeniškumą, žmogiškumą. Literatūros kūrėjai ne tik juos tuos simbolius tvirtina, bet kai kurie bando juos sužmoginti. Tai čia Krėvė tą daro su valdovais, tai yra heroizavimas, tai kad nėra tik tai herojus, kuris visas kliūtis įveikia, kad tai vis dėlto yra žmogus, kuris turi silpnybių ir ne visada susitvarko su tais iššūkiais. Kitas kontekstas, tai aišku, neoromantikai, neoromantinis kontekstas labai priklauso nuo temos, atsiprašau, kurią jūs rašysite, tai Krėvė nukreipė žvilgsnį individą ir jo jausmų pasaulį, jisai analizavo ir gaivališkas emocijas, kaip ir tie neuromantikai, todėl vaizduoja labai įvairias asmenybės. Pavyzdžiui, tiek išlaikančius moralinius bei gebančius aukotis dėl kitų, tai čia neuromantikai, čia ne apie Krėvę kalbam, bet būtent neuromantikai, tai yra Vaižgantas iš Šatrijos Ragana, mes matėme praėjusią paskaitą, girdėjome apie tai, kad iš tiesų tai yra tie žmonės, kurie taip pat jaučia gaivalus ir Vaižganto dėdės ir dėdienės tik labai jusliškas kūrinys. Ir Mykoliukas jaučia norą ir trauką būti su Severija, bet jisai, na, geba aukotis, nugali tuo savo gaivalą. Šatrijos Raganos mamatė irgi, kaip sakant, nors atrodo tobulas personažas, bet jį jaučia simpatiją Jonavčius jaučia jai ir jie, na, sutvardo tuos gaivalus, galima sakyti. O Krėvė į kitą pusę pažvelgia. Iš tiesų, tai yra herojus, kuris nesutvardo to gaivalo. Neuromantinis toks irgi herojus, kuris nusivilia dideliais siekiais, pralaimi ir patiria dvasios krizės ir jų neišsprendžia. Tai vat Krėvė čia yra mūsų neuromantikų tarpė, iš tiesų yra, na, išskirtinis būtent šituo, kad jisai atitolsta nuo krikščioniškosios linijos ir iš tų programinių mūsų tekstų. Na, dar Jonas Aistės kaip poetas, bet jau ten poezijoje atskiri tekstai, mes apie tai kitą paskaitą kalbėsime. O Krėvė, aišku, mes žinome, dar čia ir biografinį kontekstą galim įjungti, kad jisai buvo tas, kuris nesutarė su bažnyčia, jis buvo išmestas iš kunigų seminarijos, dėl to buvo labai smerkiamas artimųjų, kad žinome, kad ten šeimoje mirė paskui keli vaikai, iš tiesų artimieji kaltino Krėvę, kad užkraukė dievo bausmę, ir tokiu būdu labai konfliktiškas santykis su krikščionybe. Ir, na, mes matom, kad krikščionybė, čia net psichoanalitiškai žvelgiant, kad Krėvės gal kažkiek tai ir bando parodyti krikščionybę tik iš tamsiosios pusės, ar ne? Tai būtent parodyti, kad jie yra destruktyvi ir jam daug artimesnė yra ta pagoniška, netgi
pasaulėjo tas žmogaus ir gamtos ryšys, kaip Skerdžius, kuri devintoj klasėje skaitom, ir paskui tas nebaigtas jo kūrinys Dangaus ir Žemės sūnus, kur irgi bando savo kurti tokią dievoieškos teoriją. Tai trumpas apibendrinimas, kad vienas iš jų mes galime istorinis kontekstas, tai yra istoriniai motyvai tarpukario literatūroje, kunigaikščių deheroizavimas, o kitas tai yra neoromantinė orientacija į individo pasaulį ir bandymas atskleisti ir tas tamsiasis prigimties puses ir netgi šiek tiek užjausti ir pateisinti tuos sklystančius personažus. Tačiau, aišku, galima būtų atlikti psichoanalizę, kad Krėvė iš tiesų gal ir save mato tuose personažuose. Bet jau čia, kaip sakoma, rašiniuose mes gal venkime šito dalyko, nes čia reikėtų išplėtoti ir tiesiog palikime kaip tokį papildomą, tokią pastabą. Tai Skirgailoje didysis kunigaikštis iš tiesų yra tragiškas personažas. Jis pasiklysta sudėtingoje istorinėje situacijoje ir savo jausmų pasaulyje ir galiausiai virsta su tikroviškų žudiku. Jeigu iš pradžių mes jį šiek tiek užjaučiam kaip tą žmogų, kuris turi nešti istorijos uždėtą naštą, priimti labai nepatogius sprendimus, kuris patenka į situaciją, kurioje nėra vieno gero sprendimo, tai galiausia jisai vis dėlto virsta žudiku nebet laiko. Ir tai lemia ne tik jo istorinė situacija, bet ir jo charakteris. Tai dabar mes ir pabandysim iš abiejų perspektyvų pažiūrėti. Viena iš jų tai yra istorinė, istorijos uždėta, ta antagonistiška jėga, apie mes kalbėjome, ne dramos teorijoje, antagonistiškos jėgos. Tai čia vat, yra antagonistiška jėga istorinė situacija, labai panašiai kaip Mažvydė Marcinkevičiaus. Sudėtinga istorinė situacija yra antagonistiška jėga, kuri neleidžia tam subjektui būti laiminga. Ir kitas dalykas tai jo charakterio ūmumas, nes Kellerį nužudyti, tai yra ne Kellerio nužudymas, juk yra padiktuotas ne istorinės būtinybės, bet būtent dėl tos vyriškos savigarbos ir žmogiško, kaip tik žmogiško tokio vienatvės jausmo pykčio ir aišku vyriškos savigarbos pažeidimo. Bet dabar dar kartą pasižiūrėkime į tuos konfliktus. Tai vėlgi išoriniai konfliktai, tai yra lietuviai krikščionys, Skirgaila bajorai, lietuvių bajorai, kurie nepritarė krikštui, Skirgailas tardas, kuris apskritai net nenori girdėti apie jokios krikščionybės, ir vardiklis, aišku, vėlgi protagonistas antagonistiška jėga, tai yra, atsiprašau, tai yra istorija. Jeigu nebūtų tos istorinės situacijos, nebūtų visų šitų konfliktų. Jeigu nebūtų to didžiojo konflikto tarp pagonių ir krikščionių, ar nebūtų ir visų šitų kitų konfliktų. Tai jeigu, tarkim, Hamleto bendras vardiklis yra Hamletas ir morališkai degradavusi aplinka, kaip antagonistiškai jėga, tai čia yra protagonistas ir istorinė situacija. Ir jis, aišku, sutrinka labai daug prieštaravimų šitoje jo veiksmuose. Tai yra, jisai, pavyzdžiui, lietuvių bajorams sako, kad yra pasiryžęs Lietuvą padaryti krikščionišką, nes tai neišvengiama būtinybė, bet mazoviečiai pas to atkerta, kad nežino, ar kalba kaip krikščioniško šalies valdovas. Tai maždaug pasikvietė krikščionis, kad būtų įrašyta Lietuvai krikščioniškąją šalių sampratą, šitą būtent tokią sandraugą į krikščionišką šalis, ir paskui sako, kad aš nežinau, ar aš esu krikščionis. Paskui Skarbekui pareiškia, kad galingasis perkūnas stipresnis ne kaip kiti dievai, o dausos šalis gražesnė negu tavo dangus, bet vėliau keldamas taurę vokiečiams sako, kad lietuviai yra padarę savo klaidų, nes neapkentė tų, kuriems turėjom būti dėkingi. Aišku, mes suprantam, kad jisai kryžiuočiams sako tai, ką jisai turi sakyti. Bet esminis dalykas, kad jisai yra prastas diplomatas, mes tą suprantam. Kad jis kaip diplomatas, jeigu jis pasiryžo apkrikštyti šalį, tai jis ir turi laikyti šitos linijos. Bet jisai mazoviečiui vieną pasako repliką, Skarbekui kitą, supyksta lenkai, su kryžiuočiais irgi susipyksta. Galiausiai visas šitas vizitas lenkų ir kryžiuočių pagal siužetą turi su Lietuva įrašyti į krikščioniškų šalių tokią tarpą. Bet kuo tai virsta? Tai virsta dar didesniu karu, nes kaip matome pabaigoje, tamsusis vyras sako Kelleriui, kad jau kryžiuočiai ruošiasi pulti būtent pilyti. Mes suprantame, kad vis dėlto, kai sužinota, kad Kelleris yra nužudytas, kryžiuočiai tikrai keršys. Vadinasi, šis valdovas, pasiduodamas savo impulsyvumui, pasmerkė šalį
šalį pražūčiai. Tai dabar istorinė situacija jį paklaidina, bet nemažiau svarbios yra, kaip minėjau, ir jo asmeninės savybės, tai jis yra ūmaus būdo, nediplomatiškas, labai choleriškas, nedialogiškas, jautriai reaguoja sakoma kritika, neklauso jokių patarimų, užgautas ambicijas gina naudodamasis padėtimi. Tai reikalauja, kad visi jam paklustų, lietuvių bajorus šiurkščiai tildo, neslepia. Pavyzdžiui, vat, pažiūrėkime, ne? Tai iš esmės, iš to, ką jis sako, atsiskleidžia, kad jis jaučiasi bejėgis, kad jis nesusidoroja su situacija. Tylėk popė valdovas Lietuvos, aš ne brolis. Ne? Čia apie tai kalbama. Nutilk ir nekalbėk vaidilą. Nutilkit bajorams. Visus tildo ir mes matom tą vidinį konfliktą, net iš tos retorikos, ar ne, impulsyvumas, kad jo dialogai, kaip ir minėjome, ar ne, dialogai charakterizuoja veikėją ir kad tu atskleidžia vidinę būseną. Tai čia ir šitie sušukimai rodo tą jo paštrėjusi tokį savigyną, galima taip sakyti, kad jisai tokiu būdu būtent gina save, savo savigarbą, bando visas opozicijas užtildyti, kad jo bijotų labiau ir kad jo klausytų, nes tokiu būdu tikisi, kad lengviau susidorosi situaciją. Deja, jam nepavyksta, nes, kaip ir minėjau, Lenkų ir Vokiečių vizitas, kuriaus oficialiai turėjęs parodyti lietuviams būdą, kaip integruotis į krikščionišką pasaulį, virsta dar didesniu konfliktu su išorės priešais ir karas su kryžiuočiais tampa neišvengiamas. Tai išoriniai konfliktai jungiasi į labai stiprų vidinį konfliktą tarp asmeninės laimės troškimo ir gerovės valstybei, toksai, sakyčiau, mažvidiškas, iš Marcinkevičiaus mažvido atkeliaujantis kontekstas, vidinis konfliktas, bet jis taip jau labai stipriai jungiasi. Asmeninės laimės troškimas, ką tai reiškia, mesti visas šitas istorines problemas, atiduoti Vytautui tą Lietuvą, jis į vienoje vietoje ir sako duonuti ir ne, sako, kad aš atiduosiu Vytautui, tegu jisai valdo tą Lietuvą, tegu jisai daro, ką tik tai nori, aš tiesiog noriu būti laimingas ir ramus. Bet jis vėlgi labai keistai tą laimę supranta, jis laimę supranta, kad taip, kad duona duonutė turėtų daryti viską, ką jis pasakys. Vadinasi, jo ūmumas ir čia pakeša koja, tiek valstybės valdymė, tiek tarp asmeniniuose santykiuose su duonutė. Jis tiesiog yra na, per daug ūmus, per daug, galima sakyti, kieto charakterio, per daug siaurakaktis ir klaidų daro ir valstybės, valdydamas valstybę ir bendraudamas su ona duonute. Tai ką jis sako, aš visuomet noriu gero, bet nemoku jo pasiekti, ką aš manau, kad gerai yra, visuomet pasirodo, kad pikta ir todėl nusiminimas mane graužia ir todėl aš geriu. Aš matau, kad blogo gyventi pasaulyje, bet kas tuo kaltas, aš nenumanau, aš norėtų panaikinti visą, kas yra pikta ir nežinau kaip. Jisai tarsi tokia atvira, va čia va tarsi dialogas, kuris jau virsta labiau monologu. Tai monologinė kalba, kad jisai nežino, kas yra gera. Na, aišku, čia nėra reklama, kad reikia gerti, kai yra sunku, bet skirgaila geria ir nieko gero nesibaigia. Čia moralas labai aišku, ar ne? Taip, o dabar dar galima pasižiūrėti į tą būtent vienos donutės liniją, apie kurią aš jau šiek tiek kalbėjau, kad iš tiesų nori priversti ono duonutę jį įsimylėti. Neįsivaizduoju, kad žmogus gali turėti laisvą valią. Tai vidinis konfliktas protagonistą paverčia antagonistu. Būtent kodėl, nes imdamasis žiaurių veiksmų prieš visus, kurie netenkino jo troškimus, ir gali pamažu gilinama ir savo vienatvę, nes visi jo nuo jo atsitraukė. Tai ono duonutė atsitraukė dėl to, kad per prievartą ją veda ir net nenori, nu, net jokios diplomatijos nerodo labai šiurkščiai. Elgėsi, įkalina ją pirmiausia, paskui, aišku, bajorai atsitraukia ir paniekina būtent, kai jisai na, nužudo nekaltą riterį, nekaltą dėl to, kad jisai na, tiesiog įsimylėjęs buvo iš meilės, visi ėjo pas ono duonutę ir mes matome, kad net atsiverčia tas didysis Lovelansas Kelleris. Tai vidinis konfliktas protagonista pavarčia antagonistu, dar kartą ta akcentas, tik dabar dar įrodymas, kad Skirgaila net laiko istorijos išbandymo, nesusidoroja susidėtinga situacija ir Lietuva pasmerkė vidaus ir išoriams karams. Tai vokiečiai ruošiasi pulti pilį, o saveisai pasmerkė kaip žmogų vienatvį. Tai kaip žmogus kitų akiseis yra tik sadistiškas žudikas ir duomutės ir Lietuvos bajorų. Tai kaip ir mes matome, kad iš tiesų tas konfliktas nėra čia jokio herojus. Nėra jokio heroizavimo. Ar Krėvė smerkė šitokį valdovą? Vėlgi, mes tikrai negalime sakyti, kad jisai smerkė. Jis tiesiog objektyvai vaizduoja gana tragiško likimo žmogų, kuris patekęs į tam tikrą ribinę situaciją, dėl situacijos sudėtingumo nemoka rinktis, imtis adekvačių veiksmų ir to, dėl to ir tai lemia jo pražūtį.
Ir tą mes matome ir dramos dalių pavadinimuose, ar ne? Tai čia būtent simboliškai tai ta pamažu degradavimas ir atsispindi, kad tarp dviejų pasaulio tai Lietuvos situacija, aistrų sukūry tai jau atsiranda meilės šalia istorinių motyvų, palūžusios sielos jau tiesiog matome, kad konfliktai nebus išsprendžiami ir bedugnė tai rodo, kad tiesiog Skirgaila pasirenka vis dėlto palūžimą įveikti dar labiau degraduodamas, skrisdamas į bedugnę. Tai šitą simboliškumą aiškinant, galima tą raiškos elementą realizuoti. Ir pastraipa tada paskutinė iš Skirgailos, kas lemia žmogaus pasirinkimus kritinėje situacijoje. Vėlgi aš dar kartą parodau tą spalvinimo sistemą, kad mes nepamirštume, to mano rekomendacija yra pasispalvinti teminės savokas ir aspekto savokas. Tai kritiniai situacijoje čia mes kalbame apie tai, kas lemia, tai emocijos ir impulsyvumas, tai yra nesuvaldymas emocinių impulsyvumo ir kokios viso to pasekmės. Būtent tai yra ta pražutis. Lemti pražutį tiek pačiam asmeniui gali tas emocijos ir impulsyvumas kritinėje situacijoje, tiek jo bendruomenė. Tai toks yra aspektas. Ir mes, jeigu keliausime, matysime pavyzdžius, tai čia yra ir Platonas pasirinktas, ar ne, tas kaip idealaus valstybės valdovo kūrėjas, kad išminčiai turėtų valdyti. Tada šiek tiek priešinimas, kad kreivė rodo kaip tik neidealų ir neišmintingą, bet palūžusį ir pasiduodantį žmogų. Kontekstas deheroizavimo kontekstas. Ir aš kaip tik tai paryškinau tą sakinį sąmoningai, kad akcentas yra taip, kad tai nėra tai nėra kažkoks Skirgailos smergiantis kūrinys. Tiesiog kreivė nori parodyti, kad impulsyvai pasidavęs valdovas ir sukuria tragediją ir pats jie patiria. Tai vis dėlto tai yra veikia kaip žmogus. Ir jeigu mes žiūrėtume į tą pagrindimą, paspalvinimus atsiprašau, tai būtent mes matome, kad savokos yra nepametamos, nei temos savokos, kritinė situacija, kurią mes randame pavadinime, nei aspekto savokos, kur kalbama apie emocijas ir impulsyvumą. Labai gražiai pastraipa išlaikomas. Ir jos ne tik formaliai vartojamos, bet jos yra susiejamos, jos yra argumentuojamos, nes čia net ir argumentacija yra tikrai gera dėl to, kad parinktos yra tos tezės, kurios įvykiai, atsiprašau, kūrinio, kurie yra būtent labai svarbus. Tai yra tai, kad jisai būtent suprojektuoja pykti į kelerį. Labai įdomiai čia yra aiškinama, kad iš tiesų keleris simbolizuoja viską, ko Skirgaila nekenčia. Tai pirmas dalykas yra tuos kryžiuočius, nes jis yra kryžiuotis, krikščionis, kurie Lietuvą naikina. Ir kitas tai yra, kad jisai simbolizuoja kirto vienatvę, nes yra tas, kuris nuviliojo jo mylimą moterį. Ir tas kūmumas tarsi ir susikoncentruoja dėl to į kelerį. Tai man labai patiko šitos pastraipos vieta. Ir tas pasiekmės to, kad vidinių karų nualintą šalį pražutingam karui su kryžiuočiais. Vidiniai karai dėl to, kad neseniai buvo karas su Vytautu. Ir išvada vėlgi, pavartojant savokas. Tai mes matome, laikykime tokios struktūros, kada vartojam savokas tiek formaliai ir aišku, tiek giliai sujungiam su kabinam su tuo kūriniu, o kūrinyje atsirinkam tuos svarbiausias detales. Dabar koks antras aspektas, kas lemia žmogaus pasirinkimus kritinėje situacijoje, tai mes galime kontra argumentą tokį pavaduoti, kontra aspektą, kad pareiga išlaikyti humanizmą ir demaskuoti blogį nešančias politinės sistemas, pavyzdžiui, Sruogos atveju, jisai nesužvėrėja ir netgi renka įvairius faktus, kad būtent jo pasirinkimas yra išlaikyti humanizmą. Tai stiprus moraliniai principai. Tas labai panašu yra ir su Juozu Tumu Vaižgantu, ar ne, kur Mykoliuką mes praeitą kartą tarėm, kad pasiaukojantį žmogų, tai neleidžia asmeninės gerovės kelti aukščiau kitų vietą virš brolio. Toliau kitas aspektas dar, kad ribinėje situacijoje veikia pareigos jausmas ginti bendruomenės interesus ir prigimtinės žmogaus teisės, tačiau būtų Krivicko eilėrašiai, 9 klasėje skaitytas Liongino Baliukevičiaus, Dzūko dienoraštis. Toliau, kas dar baimė lemia, kad kritinėje situacijoje reaguojama ne pagal vertybinius principus, o prisitaikėliškai palaikant agresorių. Tai va čia yra ir klausimas, ar ne, kas lemia pasirinkimus kritinėje situacijoje. Kritinėje situacijoje Juozo Pučio novelėse yra reaguoti, ką daryti smurto akivaizdoje. Prievarta nepamatuota, nepagrįsta prievarta. Ir ką daryti?
Arba smerkti, bet smerkti, jeigu smerksi, vadinasi, pats tapsi objektu smurto. Tai vadinasi, baimė lemia, kaip insulis ir tos moterys, kurios nusuka akis. Tai taip galima tą rašinį, man atrodo, labai gražiai išanalizuoti ir skirtingų aspektų tikrai galima prigalvoti. Tai ačiū Jums uždėmesi, ačiū, kad išliko čia gražią pavasario dieną, kad ne visi pabėgote. Ir dabar tada aš paprašysiu Gabijos klausimus pateikti, jeigu tokių yra. Taip. Aha, čia dėl Hamleto, ar ne? Klausė vadovėlinės mintys, o Hamletas kovoja su blogiu, jam įveikti reikia aukščiausiosios aukos. Na, šitoje situacijoje aš jungiu ženklus. Iš tiesų, dabar ką reiškia aukščiausioji auka? Aš tiesiai šviesiai sakysiu, manęs nelabai įtikina šitą interpretaciją. Ką reiškia aukščiausioji auka? Ar tai reiškia, kad jis turi paukoti kitus žmonės, nekaltus žmonės, na, kaip nekaltus žmonės, kaip ir susiteršusius, bet ne visai tiesiogiai prie tėvo žmogžudystės prisidėjusius žmonės. Tai aš asmeniškai pasilikčiau prie savo interpretacijos, nes mano galva yra daugiau teksto ženklų, yra įrodančių, kad Hamletas vis dėlto iš protagonisto keliauja į keliauja link antagonisto. Tai čia ir antrą klausimą iš tai iš karto vertinčiau. Dabar, kaip suprantu, jeigu taip parašytų mokinys, kaip aš vertinčiau. Čia greičiausiai vėl ar interpretavimo klaida, bet greičiausiai mes turim situaciją, kai labai priklauso nuo vertintojo požiūrio. Ir dabar jūs turbūt supratote, kad mano atveju aš greičiausiai aš žymėčiau čia interpretavimo klaidą, jeigu taip rašytų. Nes tas kova su blogiu. Mes turime identifikuoti blogį. Blogis yra Klaudijus ir ar blogį galima nugalėti blogiu. Galbūt čia kartais man jau kiša koja, pasakyčiau, ta krikščioniška tokia perspektyva, kad su blogio blogiu nenugalėsi. Tai aš sakyčiau, kad tada interpretavimo trūkumo aš asmeniškai žymėčiau. Bet vėlgi čia turbūt turim tą situaciją, kai literatūrą mes skaitom skirtingai. Labai priklauso nuo to, kaip argumentuosite. Gal jūs tiesiog sugalvosite labai įtikinamus argumentus ir jūs tada perkalbysite. Taip, tai šitą aš klausimą irgi atsakiau. Taip, bet tik toksiška lyderystė ir galios rodymas gali būti naudingas. Arba žmonės matys save kaip silpną lyderį, jie bandys prieš tavo kovoti ir nustumti nuo galios. Aš sakyčiau, kad lyderystė iš tiesų yra naudinga. Lyderystė. Bet toksiška lyderystė ji negali būti naudinga, nes ji naudojama tik tai tam, kad kontroliuotum ir pažeitum kito laisvę. Tai aš atskirčiau šitas sąvokas toksiška lyderystė ir tiesiog lyderystė. Ir jeigu vat performuluotume jūsų formuluotę, kad lyderystė ir galios rodymas naudingas tik tada, kai iš tiesų yra kuriamas bendražmogiškas gėris. Bet nei Klaudijus, nei ten Džekas, nei Napoleonas, nesukuria jokios gerovės kitiems, tik tai savo gerovę. Tai aš siūlyčiau atskirti toksišką lyderystę kaip destruktyvę, o lyderystę taip, kaip pozityvę. Ar galima teikti, kad nusigrėžino tradicinio vertybė? Jeigu taip, ar tai galima, tai akcentuoju išnėjau be papildomo kontekstų, jo biografijos. Be konteksto neakcentuokite, nes atkreipiu dėmesį, kad aš visada gražinau savo interpretaciją prie to aiškinimo, kad tai yra gėtės asmeninė perspektyva. Todėl jūs turite šitą dalyką pagrįsti, kad jisai vaizduoja žmogų, kuris pasmerkia daug žmonių nelaimėms ir nesigaili dėl to ir vis dėl to yra išaukštinamas. Tai va tokiu būdu jūs turėsit pagrįsti šitą dalyką, be papildomo konteksto jokių būdų nerašykite. Taip, ar reikia rašyti netradicinės interpretacijas įrodyti, ar tai būtų galima laikoma nukreipimu, įrodykite, ar mokyklinė, ar nemokyklinė interpretacija įrodykite, atkreipiu dėmesį, kad aš irgi esu mokytojas ir irgi taip pat aiškinu savo mokiniams, bet interpretacijos klaida yra tada, kad yra blogai pagrindžiama nuomonė. Aš apskritai nepripažįstu tokio dalyko kaip interpretacija be įrodymo, ar ne, atrodo, kad yra mokyklinė interpretacija kaip savaime suprantamas. Nieko literatūra nėra savaime nesuprantama. Interpretacija turi būti pagrįsta teksto ženklais,
tik tada ji gali būti pagrįsta ir legalizuota. Tai čia gal mano tokia nuostata yra, kad mano manimo, kad jūs nėra klaidingų interpretacijų, jeigu jos nėra blogai pagrįstos. Jeigu jos yra gerai pagrįstos, tai visos interpretacijos yra geros. Taip, tas klausimas kartojasi, tai aš tik dar kartą pasikartosiu, kad samprotavimo rašinyje užtenka vieno privalomo autoriaus ir jo konteksto. Formaliai žvelgiant, jūsų antroje pastraipoje gali nebūti nei vieno literatūros autoriaus. Formaliai žvelgiant. Bet aš nerekomenduočiau to daryti. Rekomenduočiau rašyti du autorius su privalomais, kad kontekstą vertintojas pasirinks tą, kuris bus jūsų stipresnis. Bet formaliai pagal instrukciją užtenka vieno autoriaus. Taip, ar galima sakyti, kad Hamleto idealai teigia, kad jis pats turėjo mirti dėl savo žudimų, žudęs ginklų ir mirsiu nuo ginklo? Taip, aš manau, kad čia visai gerai išvalga, tikrai taip, kad jis iš esmės tarsi pasirenka, jis eina tuo keliu, kurį pats buvo nurodęs, jeigu žudėjai ginklo, tai ir mirsi nuo ginklo, ir pats pradeda žudyti ir miršta, tikrai taip galima. Kodėl pavojinga pasijokti antram aspektui tiktų Skirgaila? Taip, tikrai tiktų, ar ne? Net ir ta paskutinė tema, jos labai panašios. Prigimties gaivalai pasiduoti arba kas lemia pasirinkimus ribinėse situacijose. Tai iš tiesų galima sakyti, kad prigimties gaivalas. Tai tikrai šitas tiktų, nes jis ir pasiduoda prigimties gaivalai. Tik tai reikėtų susikonkretinti. Tai yra būtent keršto troškimui ir pykčiui, savo umumui. Visada, kai sakote, prigimties gaivalas konkretizuokime. Tai pirmoji tada galėtų būti ten aistra, seksualinė aistra, ar ne tenai Tilius ir Monika. O kitoje gaivalas tai būtų būtent tas noras dominuoti. Tai tikrai šitas galimas. Nebūtų labai puiku. Tvarko, gerai, ačiū Jums tada už klausimus. Ir kągi, jeigu dar nepavargote šitame maratone, kuris tikrai nelengvas 2 valandas išbūti, tai kviečiu ketvirtadienį apie modernizmą pasiklausyti. Šiandien iki.